Ačiū visiems šiandien prisijungusiems prie mūsų konferencijos, ačiū tiems, kas stebite online. Mūsų konferencija šiandien vadinasi Dekriminalizacija kitų šalių patirtis. Ir šiandien su mumis yra prisijungusių kitų valstybių politikų ir taip pat narkotikų politikos ekspertų, kurie mums papasakos apie šitą klausimą plačiau. So I welcome everyone to the conference. Sveiki atvykę į konferenciją. Dėkoju dalyviams, kurie yra čia. Norėčiau padėkoti už jūsų norą pasidalinti jūsų mintimis šiandien. Šiandien mums tai yra labai svarbi konferencija ir svarbi ne tik parlamentui, bet ir mūsų visuomeniai. Politizuotas klausimas dar nuo labai senų laikų. Ir tokio politinio populizmo labai daug sulaukusi sritis. Narkotikus vartojantys žmonės praėjusiam amžiui buvo tokie bendri visų tautų priešai. Tai jiems iš tikrųjų žadėta pastatyti kuo daugiau kalėjimų, o Sovietų Sąjunga plėtojo priverstinį gydymą. Ir tokiu būdu susikūrė tokio persekėjimo, baudimo, priklausomybės sergančių žmonių ir jų šeimų atskirties, galima sakyti, netgi pasišlikštėjimo ir didžiulės stigmos politika. Tačiau iš tikrųjų ne visos šalis taip elgiasi ir kai kurios šalis keičia tą kryptį šiandien. Didžiulė tokios politikos našta yra matoma visuomenės sveikatai, apie tai kalba ir jungtinės tautos. Kad plinta infekcijos, kad žmonės miršta perdozada, kad liga, ypač priklausomybės liga, bet ir kitos susijusios lygos yra ilgai negydomas ir įsisenėja. Tai pati priklausomybė yra tarptautinių lygmenių pripažinta psichikos liga ir aišku, kad jas spręsti reikia sveikatos apsaugos ir socialinės pagalbos priemonėmis. Todėl gydymas, socialinė pagalba ir žalos mažinimas tampa daugybės šalių narkotikų politikos pačių pagrindų. Na, o Lietuva yra rytų Europos valstybė, nelabai mėgstam save taip identifikuoti, bet iš tikrųjų dėl istorinių patirčių ta lazdos politika mums ilgą laiką buvo ir dėja vis dar yra labiau suprantama. Nepaisant šito, mūsų iškiliausi šalies sveikatos ir teisėkūros specialistai, taip pat ir policijos pareigūnai šiandien labai aiškiai pripažįsta ir sako, kad žmonių vartojančių narkotikus ir kad eksperimentuojančio jaunimo persekėjimas pagal baudžiamąjį kodeksą yra perteklinė priemonė, kad šita priemonė labai brangiai kainuoja, kad jinai yra neefektyvi ir kad ji kuria besisukančių durų fenomeną. Tai perfrazuojant dar sovietinį režisierių Leonidą Gaidajų, buvo tokia filmo frazė, pavogiai pavartoja į kalėjimą. Taigi nusikaltimas, už kurį mes šiandien persekėjom tos savo jaunus žmonės, už ką persekėjom priklausomybės lygas sergančių žmonės, tai yra tai, kad jie į savo kūną įsideda kokią nors medžiagą. Ir blogiausia atveju tai yra na, tiesiog savinaikos veiksmas, kuris beveik visais atvejais, pabrėžiu beveik visais atvejais, yra sąlygotas traumos, vienišumo, atskirties arba gretutinio psichikos sutrikimo. Taigi baudžiamoji sistema šiandien pas mus baudžia dar kartą jau ir taip tikrai stipriai nubaustų žmonės. Tai ką turime padaryti šiandien, tai turime suprasti, kad narkotikų vartojimas yra sveikatos klausimas, ir kad nuo persekiojimo ir investavimo į persekiojimą mums reikia pereiti prie investicijų ir dėmesio į pagalbą žmonėms. Ir kad tai yra na, tas pats pirmas ir pats reikalingiausias žingsnis, kurio reikia, kad šeimos nebijotų kreiptis pagalbos, kad nebenešiotų to nusikaltelio etiketės, kad policijos pareigūnai iš tikrųjų galėtų bet kurį mūsų visuomenės narį, net ir tą, kuris vartoja narkotikus, ginti, saugoti ir jam iš tikrųjų galėtų padėti. Na ir svarbiausia, tai yra investicijos ir kad tas investicijas mes kreiptume ne į perteklinį baudžiamąjį persekėjimą, o į sveikatos paslaugų plėtojimą. Tai šiandien labai džiaugiuosi, kad kolegos iš kitų Europos šalių pasidalins su mumis savo patirtimi ir pasikalbės apie tai, kaip galime kurti į sveikatą orientuotą narkotikų politiką ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje. I now ask Professor Michelle Kazatchkin. O dabar norėčiau suteikti žodį profesoriui Michelei Kazatchkinai. Jis tars sveikinimo žodį, o vėliau pradės ir pasakys savo pranešimą apie narkotinių medžiagų laikino asmeniniam vartojimui dekriminalizavimą. Profesoriau, žodis jums.
Dėkoju. Garbus parlamento svečiai. Visi, kurie klausotės mūsų internetu. Ačiū, labai džiaugiuosi galės prisijungti prie jūsų, dalyvauti šioje konferencijoje. Ypač džiaugiuosi matydamas ponę Morganą Danielę, jos pirmininkę. Ir džiaugiuosi, kad galiu dalyvauti šioje konferencijoje. Dekriminalizacija užsienio šalių patirti patirtis. Kaip girdėjote, visame pasaulyje, kuo daugiau valstybių valdžių pereina nuo represinio persekiojimo prie eksperimentuoja galimybių, kaip suvaldyti narkotikų buvimą visuomenėje ir visuomenės atsaką ir orientuojamas į žalos mažinimą. Lietuva jau turi patirties šioje srityje ir taip pat kalbama apie dekriminalizavimą, kai narkotikai turime betikslo, laikome betikslo platinti. Ši diskusija, kurią rengėte šiandien, man labai įdomi. Diskusija apie įrodymais, o ne ideologiją paremtas faktus. Ačiū už kvietimą ir laukiu diskusijos Morgana. Ačiū, Morgana. Dėkoju, profesoriau. Ačiū, profesoriau. Jūs tikriausiai dabar galėtumėt tęsti savo pranešimą, nes jūs turite jį pasakyti šios konferencijos metu. Labai ačiū, formaliai pradėsiu. Norėčiau visų pirma Jums padėkoti parlamento nariams, poniai pirmininkiai, už galimybę pasisakyti. Ir norėčiau pateikti Jums narkotikų prevencijos pasaulinės komisijos perspektyvą. Pateiksiu pasaulinės kovos narkotikos komisijos politikos perspektyvą. Šią komisiją prieš 10 metų įsteigė nedidelė lyderių grupė, kuriai priklauso ir Fernando Henrique Cardoso, buvęs Brazilijos prezidentas, bei Kofi Ananas. Pirmoji komisijos ataskaita paskelbta 2011 metais. Ir manau, tai buvo pirmas kartas, kai pasaulio lyderių grupė nustojo kalbėti apie narkotikus moralinių gėrių ir blogio požiūrių, o vietoj to pateikė įrodymais pagrįstą analizę ir rekomendacijas. Komisijai priklauso 25 nariai. Atstovaujantis visiems žemynams, tai pasaulio politiniai lyderiai, skaitant 15 buvusių valstybių ir vyriausybių vadovų, tai ekonomikos, sveikatos, apsaugos ir kultūros ekspertai. Mes, komisijos nariai, suvokiame esamą narkotikų kontrolės režimo nesėkmę ir remiame kovos su narkotikais politikos reformas, pagrįstas moksliniais įrodymais, žmogaus teisėmis, visuomenės sveikata ir saugumu. Ir labai džiaugiuosi, kad su mumis šiandien dalyvauja šioje konferencijoje dar vienas pasaulinės komisijos narys Pavel Bem. Prieš valandą su juo kalbėjomės, nes ruošėmės šiam renginiui. Ir kartu su Pavelu esame gydytojai. Noriu perduoti dar kartą sveikinimus Pavelui. Per pastaruosius 10 metų mūsų pasaulinė komisija propagavo ir propaguoja 5 politikos kryptis. Visų pirma, tai kovos su narkotikais politikoje pirmenybė teiktina asmenų ir bendruomenių sveikatai. Antra, labai svarbus pokytis yra užtikrinti galimybę visame pasaulyje gauti kontroliuojamų vaistų, įskaitant opioidinius vaistus nuo skausmo ir paliatyviai priežiūrai visiems, kuriems jų reikia. Trečia kryptis – dekriminalizuoti narkotikų laikymą asmeniniam vartojimui be tikslo platinti. Tai šiandienos komisijos klausimo tema ir apie tai kalbėsiu plačiau šiek tiek vėliau. Ketvirta – nukreipti teisėsaugos dėmesį į smurtinių nusikaltimų ir pinigų plovimo tyrimą, o ne į narkotikus vartojančius asmenis ir nesmurtinius menkus prekybos narkotikais veikėjus. Ir galiausiai, pereiti nuo draudimų
palaipsniui prie valstybės reguliuojamos narkotikų rinkos, kaip yra alkoholio ir tabako atveju. Siekiant maksimaliai padidinti narkotikų saugumą, kad žmonės žinotų, ką jie perka, nes gatvėje taip nėra, jie nežino, ką perka, ir atimti šią rinką iš organizuoto nusikalstamumo rankų. Nes organizuotas nusikalstamumas tiesioginė narkotikų uždraudimo pasekmė. Trumpai tariant, mes manome, kaip sakė Kofi Ananas, ir cituoju, narkotikai pražudė daug gyvybių, bet neteisinga vyriausybių politika jų pražudė dar daugiau. Kalbant apie kriminalizavimą, daugelėje šalių vis dar taikomos sankcijos už asmeninių narkotikų laikymą be tikslo platinti. Tuo pačiu metu vis daugiau šalių pasaulyje įgyvendina šiuo metu dekriminalizacijos politiką. Narkotikų laikymą be tikslo platinti. Be to, kaip jūs gerai žinote, kai kurios valstybės, kai kurios JAV valstijos ir tokios šalis kaip Kanada dabar teisiškai leidžia vartoti kanapes rekreaciniams tikslams, nepaisant 1961 ir 1988 metų tarptautinių konvencijų, kuriuose teigiama, kad šalis imsis priemonių, kurių gali prireikti, siekiant įstatymais bausti už narkotinių ir psichotropinių medžiagų laikymą, pirkimą ir auginimą asmeniniam vartojimui be tikslo platinti. Todėl labai laukiu šio ryto Čekijos, Portugalijos ir Norvegijos atstovų pranešimų. Mūsų komisija pasisako už visų bausmių už narkotikų laikymą asmeniniam vartojimui be tikslo platinti panaikinimą asmenims, kurie nedaro žalos kitiems. Ir tai būtų administracinės ar baudžiamosios bausmės. Štai keletas priežasčių, dėl ko mes manome, kad reikia panaikyti tas visas bausmes. Visų pirma, be abejo, baudžiamuosius bausmes ir dekriminalizuoti narkotikų laikymą asmeniniam vartojimui, bet tikslo platinti. Pirmoji priežastis, kurią jau minėjo Morgana savo pranešime, tai kad baudžiamųjų kodeksų pagrįsta bausmė už laikymą bet tikslo platinti neturi jokio poveikio narkotikų prieinamumui, vartojimui ir mažinimui. Priešingai. Ji turi žalingą, neigiamą poveikį narkotikus vartojantiems žmonėms, bendruomenėms ir visai visuomeniai. Narkotikus vartojančių žmonių kriminalizavimas pakurstė pasaulinę živ ir hepatito C pandemiją. Iš 16 milijonų žmonių, kurie švirkščiasi narkotikus visame pasaulyje, 2/3 serga hepatitu C. 15% serga živ. Daugeliu jų taip pat kyla didelis pavojus užsikrėsti tuberkuliozę, kuri atspari gydymui. Kai kuriuose šalyse, ypač rytų Europoje ir buvusiose tarybų sąjungos valstybėse, švirkščiamųjų narkotikų vartotojų gretose yra net nuo 50 iki 90% sergančių živ ir hepatitu C. Narkotikus vartojančių žmonių kriminalizavimas privedė prie kalėjimų perpildymo. Tyrimai rodo stulbinančius duomenis. Iš 2 milijonų žmonių įkalintų už nusikaltimus visame pasaulyje, už nusikaltimus susijusius su narkotikais, 83% kalėjime yra dėl paprasčiausiai neteisėto narkotikų laikymo ar vartojimo. Pietryčių Azijoje ir artimuosiuose rytuose priklausomybių gydymo centruose prieš savo valią sulaikoma 600 tūkstančių žmonių. Kolumbijoje tik 2% asmenų įkalintų už narkotikus buvo prekybos narkotikais organizacijų tarpininkai arba šulai.
Europos narkotikų ir narkomanijos stebėsenos centro duomenys rodo, kad iš beveik 1,4 milijono Europos šalyse užregistruotų su narkotikais susijusių nusikaltimų, 82% buvo nusikaltimai tokie kaip narkotikų laikymas ir arba naudojimas, o tik likę prekyba žmonėmis ir kitos susijusios veikos. Visi skaito Eurazijos narkotikų žalos mažinimo tinklo ataskaitą 14 metų, kurioje rodoma, kad 43% asmenų įkalintų už narkotikai susijusius nusikaltimus Lietuvoje ir Latvijoje buvo įkalinti už narkotikų laikymą, bet tikslo platinti. Labai įdomu, kad pernai, per pirmąją COVID-19 bangą, įvairių pasaulio šalių valdžios institucijos paleido už nesmurtinius nusikaltimus įkalintus žmonės iš kalėjimų, kad galėtų geriau kontroliuoti pandemiją kalėjimuose. Turiu pasakyti, kad nežinau, ar tai buvo Lietuvoje ir buvo paleisti šie žmonės. Tačiau valstybė valdžios padarydamos tai netiesiogiai tarsi pripažino, kad narkotikų bausmės buvo bereikalingai griežtas ir neproporcingas nusikaltimui. Ir kad daugelis įkalintų žmonių galėjo gyventi geresnėmis alternatyvomis, geresnėmis sąlygomis nei kalėjimas. COVID-19 krizė dar kartą rodo, kaip per pastaruosius 30 metų mes pasirinkome per griežtai bausti narkotikų vartotojus, tam skirdami sumas ir žmogiškuosius išteklius kur kas per didelius. Nes šie jauni vyrai ir jaunos moteris galėjo būti savo bendruomenių ir šeimų nariai, kurių labai reikėjo pasaulės sveikatos krizės metu. Tačiau užuot buvę šeimų ir bendruomenių nariais, jie sėdi už grotų, už minimalaus sunkumo veikas ir nusižengimus. Ir galiausiai, kriminalizavimas, tai yra teistumas, tai reiškia teistumą, nereikėtų nuvertinti, kad teistumo duomenys gali turėti daugybę neigiamų šalutinių pasekmių, turinčių įtakos asmens užimtumui, švietimui, būstui, galimybėms gauti paskolą būstui, šeimos gyvenimui. Jungtinėje karalystėje atliktais tyrimais prieš 2 metus nustatyta, kad teistumas už kanapių vartojimą ar laikymą gali sumažinti žmogaus viso gyvenimo pajamas 19%. Ir čia vėlgi norėčiau pacituoti Kofi Ananą, kuris pasakė taip: jaunuoliui teistumas už nesunkų narkotikų nusikaltimą gali kelti daug didesnę grėsmę jo gerovei, nes nei pats retkarčiais pavartojamas narkotikas. Taip pat norėčiau pridurti, kad dabartinis skirtumas tarp legalių ir neteisėtų medžiagų nėra aiškiai pagrįstas farmakologiniais tyrimais. Kas teisėta, kas neteisėta, nepagrįsta farmakologiniais tyrimais. Tai daugiausia paremta istoriniais ir kultūriniais precedentais. Tad yra daug šiuo metu pagal tarptautinę narkotikų kontrolės sistemą reguliuojamų narkotikų sąraše nenuoseklumų, įskaitant, pavyzdžiui, kanapių laikymą, bet tikslo platinti. Manome, kad tarptautinė bendruomenė turi pripažinti tarptautinės narkotikų reguliavimo sistemos nenuoseklumą ir imtis narkotikų klasifikavimo modelių peržiūrą atlikti. Kita priežastis, arba priežasčių grupė, kodėl pasaulinė komisija pasisako už narkotikų laikymą dekriminalizavimą, tai žmogaus orumo, teisės į privatumą ir teisinės valstybės principų laikymasis. Teisė į privatumą yra pagrindinė žmogaus teisė, įtvirtinta daugelyje tarptautinių žmogaus teisų sutarčių, įskaitant 1948 metų visuotinę žmogaus teisų deklaraciją ir 1966 metų tarptautinį pilietinių ir politinių teisų paktą.
Valstybės kišimas į privato asmens gyvenimą pateisinamas tik tuo atveju, jei valstybė turi pagrįstą teisėtą tikslą, pavyzdžiui, užkirsti kelią rizikai kitiems, ir jeigu valstybė tuo pat gali įrodyti, kad toks kišimasis yra proporcingas ir būtinas. Bausti žmonės, kurie laiko narkotikus asmeniniam vartojimui be tikslo platinti ir kurie nedaro žalos kitiems, nėra nei proporcinga, nei būtina ir niekada negali būti pateisinama kišimasis iš valstybės. Manome, kad toks kišimasis pažeidžia teisę į privatumą, asmens savarankiškumą ir žmogaus orumą. Narkotikų vartojimas savaime yra veiksmas, kuriuo nepažeidžiamos kitų žmonių teisės, nekeliamas pavojus kitų asmenų teisėms ir valstybė čia neturėtų kištis. Per pastaruosius keletą metų Čilės, Ispanijos, Kolumbijos, Argentinos, Pietų Afrikos teismai priėmė sprendimus, kad už narkotikų vartojimą be tikslo platinti neturėtų būti taikomos jokios valstybės sankcijos. Mūsų komisija taip pat abejoja, ar narkotikų laikymas nusikaltimu nediskredituoja pačių įstatymų. Teisinės valstybės principas reikalauja, kad piliečiai gerbtų ir laikytųsi teisės normų, net jie joms prieštarauja. Kalbant apie įstatymus, kuriais kontroliuojamas narkotikų vartojimas, tokio laikymosi aiškiai nėra. Kasmet šimtai milijonų žmonių vartoja narkotikus visame pasaulyje. Narkotikų vartojimas nepriklauso nuo lyties, rasės, socialinės klasės ir profesijos, o didelė visuomenės dalis laiko tai įprastu laisvalaikio užsiėmimu. Atsiminkite, kad iš 100 žmonių vartojančių narkotikus visame pasaulyje tik 13 procentų turi priklausomybę. Didžioji dauguma vartojančių narkotikus juos vartoja be didelės žalos, o rizika kalėti ar gauti teistumą beveik netrukdo jiems padaryti šio nusikaltimo, kuris iš esmės nedaro žalos kitiems. Sunku rasti kitą tokį nusikaltimą, kuris nesukelia tiesioginės ir netiesioginės žalos kitiems ir užtraukia tokias griežtas bausmes, nors ir taip dažnai yra pažeidžiamas visame pasaulyje. Plačiai paplitęs nuolatinis kovos su narkotikais įstatymų nepaisimas vėlgi kelia bejonių dėl valstybių subjektų, pavyzdžiui, policijos veiksmų teisėtumo. Tai ypač aktualu tais atvejais, kai narkotikus reglamentuojantis įstatymai daugiausiai vykdomi siauros visuomenės dalies atžvilgių, o bausmės dažniausiai taikomos neturtingiems ir mažumų bendruomenėms. Netolygus teisės taikymas iš esmės pažeidžia pagrindinius teisinės valstybės principus, kad visai visuomeniai ir visiems jos nariams teisė turi būti taikoma vienodai ir kad teisės taikymas turi būti nuoseklus, sąžiningas ir nešališkas. Toks netolygus ir sąlygiškas įstatymų taikymas ir jo įstatymų taikymas marginalizuotoms grupėms labai silpnina valstybės ir jos piliečių santykius. Per pastaruosius dvejus metus norėčiau pridurti, daugėja paramos dekriminalizavimui. Jos daugėja iš daugelio regioninių ir daugia šalių tarnybų, kurios abejoja, ar verta įgyvendinti labai griežtus įstatymus baudžiančius už narkotikų vartojimą. Jungtinių tautų generalinio sekretoriaus institucijos ir regioninės daugiašalės agentūros taip pat vis labiau remia dekriminalizavimą. Visi abejoja,
ar reikia laikytis griežtų narkotikų įstatymą ir remia dekriminalizavimą. Garbus parlamento nariai, komisijos nariai, trumpai tariant, mes, kaip pasaulinė komisija, pasisakome už dekriminalizavimo modelį, pagal kurį narkotikus vartuojantys žmonės nebaudžiami apskritai. Mūsų rekomendacijos, paskelbtos prieš 2 metus, rekomenduojama ir perskaitysiu dabar, kas rekomenduojama. Valstybės turi panaikinti visas bausmes, tiek baudžiamąsias, tiek administracinės, už narkotikų laikymą ir auginimą asmeniniam vartojimui be tikslo platinti. Milijonai žmonių visame pasaulyje vartoja narkotikus kasdien ir nedaro jokios žalos kitiems. Bausti narkotikus vartojančius žmonės yra neveiksminga ir žalinga. Taip pat pažeidžiamas žmogus orumas ir teisinės valstybės principai. Valstybės turi gyvendinti alternatyvas bausmės. Pavyzdžiui, nebausti visų nesmurtinių smulkių narkotikų prekybos subjektų, pavyzdžiui, asmenų užsiimančių socialinę narkotikų pasiūlą, narkotikų kurjerių, narkoprekeivių vartojančių narkotikus ir uždraustų augalinių kultūrų augintojų, o perorientuoti juos iš baudžiamosios teisenos sistemos į kitas alternatyvas. Pripažintama, kad nemažai žmonių įsitraukia į šiuos veiksmus dėl ekonominės marginalizacijos, valstybė turi įgyvendinti kriminalizavimo alternatyvas, kuriomis būtų laikomas į tarptautinių žmogaus teisų. Jungtinių tautų valstybės narės turi panaikinti baudžiamąją atsakomybę už narkotikų laikymą pagal tarptautinę narkotikų kontrolės sistemą. Tokios, ponios ir ponai, yra mūsų rekomendacijos, tokia mūsų komisijos nuomonė ir dėkoju už jūsų dėmesį. Labai ačiū už jūsų pranešimą, profesoriaus. O dabar bus tik leista užduoti vieną klausimą, kadangi neturime daug laiko. Taigi, jeigu yra klausimų, profesoriui Mišeliui Kazačkinui, prašau kelti ranką ir aš duosiu galimybę užduoti klausimą. Panašu, kad klausimų nėra. Klausimų nėra. Puiku, ačiū už jūsų pranešimą, ponia Kazačkin, ir dabar perduodu žodį Estijos atstovė Elionai Kurbatovai, kuri papasakos, kaip viskas vyksta Estijoje ir mūsų regione. Aliona, žodis jums. Dėkoju, kad pakvietėte mane šiam pranešimus. Bandysiu parodyti savo skaidres, kad galėčiau pademonstruoti, kokia yra mūsų patirtis ir geroji praktika. Man visuomet sunku kalbėti apie Estiją, kai kalbam apie gerąją praktiką. Of how delays in implementing evidence-based approaches can really... Man atrodo, kad mes iš tiesų matome, kaip vėlavimas įdiegti tam tikras priemonės gali sukelti dar daugiau socialinių problemų. Kuomet kalbame apie Estiją, labai svarbu nepamiršti tam tikrų faktų ir iš kokios šalies mes esame. Ketvirtis. Suaugusiųjų Estijoje vartojo narkotikus visą gyvenimą. 7% vien tik taip pat. Kai mes kalbam apie kriminalizaciją, visi tie vartojai nors kartą buvo įkalinti, tad iš tiesų mes turime tikrai pakankamai įrodymų, rodančių, kad ankstesnis požiūris visiškai neveikė. Mes taip pat apskaičiavome, kad intraveninius narkotikus vartojančių žmonių skaičius yra daugiau negu 8 tūkstančiai. Mes esame iš visų pasaulio valstybių viršūnėje su šiais skaičiais ir todėl mūsų
intraveninių narkotikų vartotojų tarpe yra daug živ nešiotojų. Kuomet buvo paskelbtos naujos živ atvejų skaičiai, Estija buvo viena pirmųjų valstybių, kurioje tokių atvejų buvo daugiausia. Reikia paminėti, kad ankstesniais metais mūsų narkotikų politika buvo represinė ir iš tiesų būtent todėl, kad daug žmonių nukentėdavo, reikėjo peržiūrėti, kokia yra mūsų politikos problema. Mes matėme, kad buvo labai didelis mirtingumas dėl perdozavimo, daugiau kaip pusė intraveninės narkotikus vartojančių žmonių sirgo živ. Labai svarbu paminėti, kad buvo skiriamos sankcijos su narkotikais susijusius pažeidimus. Iš esmės, tokia dekriminalizacija įvyko 2002 metais, kuomet buvo pradėta laikyti, kad narkotikų vartojimas ar mažų narkotikų kiekio psichotropinių medžiagų laikymas yra baudžiamas tik tai bauda ar areštas ir laikomas tik tai nusižengimu. Taip pat buvo skiriamas. Vis tiek galimybių sulaikyti žmogų už narkotikų vartojimą ir laikymą dar buvo išlikę. Tad mes ėmėmės pirmojo žingsnio ir iš esmės mums buvo labai svarbu nacionaliniu lygmeniu įgyvendinti ir pasiūlyti paslaugas narkotikas vartojantiems žmonėms, ypač žalos mažinimo paslaugas. Tuo metu Estijoje buvo labai sunku įvesti žalos mažinimo paslaugas, nes žmonės bijojo eiti prašyti pagalbos, žinodami, kad galbūt jiems bus pradėtas taikyti baudžiamasis persekiojimas ir jie bus pasodinti į kalėjimą. Ir kad problemos tai neišspręs tos problemos, dėl kurios jie prašėsi pagalbos. Tad, kągi mes pirmiausia pamatėme. Pirmieji žingsniai buvo puikus pagrindas, tačiau jie buvo nepakankami. Ir einančiai tolesniais metais Estija palaipsniui atsisakė represinių narkotikų politikos metodų, pradėjo taikyti įrodymais grindžiamus visuomenės sveikatos metodus, o ne užuot baudę narkotikus vartojančius žmonės politikos lygmenį. Labai įdomu buvo tai, kad Estijoje, kadangi turėjo būti įgyvendinta labai daug politinių pokyčių, siekiant padėti policijai dirbti, visas politikos reglamentavimas buvo perduotas policijai, bet iš esmės vėliau policija ir teisėtvarkos institucijos tapo vienos pagrindinių institucijų propaguojančios žalos mažinimo priemonės. Nes iš esmės policija buvo ta institucija, kuri susidurbdavo su persekiojimais žmonėmis, kurie tiesiog vartojo narkotikus. Tų persekiojimų žmonių buvo tiek daug, kad jie turėjo skirti labai daug laiko ir pastangų, kad jie jau nebeturėjo laiko spręsti kitas problemas, kaip smurtas artimoje aplinkoje ar kitos visuomenės problemos. Tam, kad tie pokyčiai politikoje būtų įgyvendinti, buvo padaryta keletas žingsnių. Pirmiausia, tai buvo sukurtas aukšto lygio nacionalinis komitetas, jame dalyvavo ministrai, tačiau galiausiai buvo padaryta išvada. Iš esmės, tai ekspertai, kurie geriausiai žinojo situaciją šalyje, galėjo išspręsti problemas. Todėl 2016 metais buvo sukurta politikos pokyčiams skatinti oficiali ekspertų grupė, kuri buvo pavaldi vyriausybės komisijai.
buvo sutelktas dėmesys į prievartinių sankcijų alternatyvas, buvo pradėtos kurti bendros policijos ir sveikatos sektoriaus programos, skirtos nukreipti narkotikus vartojančius asmenis į paslaugas, o ne areštavimą. Ir galiausia, reikia pasakyti, kad buvo pradėtas tas toks tarsi dekriminalizacijos dviračio išradimas. Kągi aš turiu tą sakydama, iš esmės, siekiant palengvinti asmenų, turinčių priklausomybės nuo narkomanijos ar daugelio problemų susijusių su narkotikų vartojimu, nukreipimą į socialinės programas. Buvo pakeisti teisės aktai. Socialinės programos taip pat buvo iš naujo apibrėžtos, siekiant įtraukti visas nacionalinės intervencijos žmonėms, kurie vartoja narkotikus. Nusižengimo kodekse buvo įtraukti nauji apibrėžimai. Iš esmės buvo pastebėta, kad žmonės gaudavo baudas ar buvo nubaudžiami tie, kurie vartojo narkotikus pirmą kartą. 2015-2016 metais buvo pakeisti nusižengimų kodeksas, baudžiamo proceso kodeksas ir baudžiamasis kodeksas. Nusižengimo kodekse buvo numatyta galimybė pasiųsti asmenį dalyvauti socialinėje programoje. Manau, kad vienas svarbiausių pokyčių buvo baudžiamajame kodekso, baudžiamo proceso kodekse buvo numatyta galimybė nutraukti baudžiamą procesą tuo atveju, jei nėra viešo intereso nagrinėjant bylas ir yra tik nedidelė kaltė. Šiuo atveju teismas, prokuratūros prašymų ir asmens, kuriam iškelta byla sutikimu, gali įpareigoti asmenį dalyvauti socialinėje programoje arba visuomeninėme darbe. Iš esmės, dabar tapo galima nebetaikyti baudžiamosios atsakomybės žmonėms už tokius nusikaltimus. Estijoje per pastaruosius 20 metų matėme, kad augo intraveninių narkotikų vartotojų skaičius dėl atsiradusių naujų opioidų. Already qualified as large quantity, which was not a misdemeanor, but a criminal act. So we disproportionately prosecuted people. Vartotojai buvo persekiojami, kaip atlikę nusikaltimą pagal baudžiamojo proceso kodeksą. Ir tokiu atveju tokie žmonės atsidurdavo dar baisesnėje situacijoje. Pavyzdžiui, asmuo vartojantis kanapės. Jeigu buvo pagaudamas 10 dozių kanapių, jis būdavo nebaudžiamas pagal baudžiamojo proceso kodeksą, tačiau už didesnį kiekį asmuo jau būdavo persekiojamas. Aš žinau, kad žmonės, kurie vartoja kanapes, susiduria su mažiau socialinių problemų nei tie žmonės, kurie vartoja opioidus. Tad tokie pakeitimai sudaro galimybės pasiūlyti mums sveikatos ir socialinės paslaugas užuot taikius sankcijas. Jeigu mes apskritai pažvelgtume į tai, koks buvo visuomenės sveikatos atsakas į narkotikų problemą, galime pamatyti, kad iš tiesų netokios programos sulaukė milžiniškos paramos, nes jie matė, kad situacija keičiasi. Tad pirmiausia, reikia paminėti, kad buvo adatų ir švirkštų keitimo programos. Mes turime mobiliasias pagalbos komandas, kurios vartinėja po visą šalį, keturioms valstybėms tai nėra naujas dalykas. Tačiau kai kur buvo susilaukiama gan didelio pasipriešinimo tokiems dalykams. Be to, narkotikus vartojant žmonėms yra teikiama parama socialinė ir psichikos sveikatai, teikiamos psichosocialinės paslaugos. Taip pat yra taikoma perdozavimo prevencija, nes kokie žmonės gali gauti naloksoną.
Ir iš tiesų mes stengiamės prisiderinti prie įvairiausių intraveninių narkotikų vartojančių asmenų poreikių. Labai svarbu, kad teisėsaugos institucijos taip pat remia žalos mažinimo ir paramos paslaugas. O noriu paminėti, kad mes pradėjome vis daugiau investuoti į žalos mažinimo ir gydymo paslaugas. Tuomet mes pamatėme, kad pačioje sistemoje, sveikatos sistemoje yra tam tikrų trūkumų. Paslaugos yra fragmentuotos visoje šalyje. Todėl kartu su policija ir sveikatos sektoriumi mes parengėme socialinės paramos programą. Estiškai jie vadinasi SUTIK. Šios programos rengėme taip pat dalyvavo narkotikus vartojantys asmenys. Mums šią programą parengti įkvėpė programa LEADS. Iš esmės, ši programa leidžia nukreipti žmonės vartojančius narkotikus, padariusius su narkotikais susijusių nusikaltimų, gauti pagalbos. Tai yra žalos mažinimo programa, skirta narkotikus vartojantiems asmenims ir tie žmonės gali būti nukreipti, gauti tarpusavio konsultacijas paramą, gali savanoriškai kreiptis dėl socialinių ir sveikatos paslaugų. Šiomis paslaugomis gali pasinaudoti narkotikus vartojantys asmenys ir juos į tokias programas gali nukreipti policijos pareigūnai, skaitant patrulius, teismai, prokuratūra, kalėjimas, lygtinio paleidimo pareigūnai, sveikatos ir socialinių paslaugų teikėjai. Viskas priklauso nuo to, kiek įsitraukia yra narkotikų vartotojai, po kokio sunkumo jų situacija. Tai iš esmės yra paskiriami asmenys, kurie dirba su tokiais žmonėmis ir padeda jiems išspręsti, išsiaiškinti jų problemas. Kaip visa ta sistema veikia? Čia aš pateikiau tam tikras citatas, kurias mes gauname iš savo paramos tarnybų. Tad viena iš jų. Atsiliepiame į skambučius 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Esame pasirengę reaguoti ir pasiekti policijos nuovadą ar incidento vietą per vieną valandą. Gavau kvietimą iš būdinčio policijos pareigūno, kuris turi pasirūpinti sunkiu nuo narkotikos apsvaigusiu asmeniu, jeigu nėra sunkinančių aplinkybių, kaip prekyba dideliu kiekiu, ir asmens kaltė yra tik tai ta, kad jis vartojo narkotikus, ar, sakykime, kvailai elgėsi paveiktas medžiagų, tuomet policija labai trumpai pristato jam programą, atlieka trumpą rizikos vertinimą, išsiaiškina, kokie yra patys svarbiausi dalykai, kuriuos būtina padaryti, kad galiausiai gyventi žmogaus gyvenimą susitvarkytų. Tad iš esmės buvo padaryta labai daug pokyčių. Vienas iš jų svarbiausia buvo tai, kad tie pokyčiai nebuvo priverstiniai. Žmonės galėjo rinktis patys paslaugas nacionaliniu lygmeniu. Mūsų užduotis nebuvo priversti žmonės nustoti vartoti narkotikus. Ir lygiai taip pat tai nėra policijos ar teisėtvarkos institucijų tikslas. Mūsų didžiausias tikslas yra užtikrinti, kad jie turi prieigą prie visų paslaugų, jie turi suvokti, kad jie turi problemų, kokias problemas jie turi spręsti ir kaip jas išspręsti. Iš tiesų, ką parodė ši programa? Iš esmės, policija mano, kad sveikatos sektoriui daug geriau sekasi dirbti su žmonėmis ir jie mano, kad tikrai būtų geriau, kad per artimiausius 2-3 metus mums daugiau nebereikėtų su to dirbti ir kad mes galėtume susikoncentruoti ties kitais dalykais. Matome, kad kai kurie žmonės turi turėti galimybę patys nustoti tą daryti, žinodami, kad jie yra nebaudžiami, nespaudžiami nustoti vartoti narkotikus.
Mes turime užtikrinti, kad jie įsisavina tas paslaugas ir kad jų elgesys tampa mažiau rizikingas. Kokį poveikį tai padarė mūsų statistikai, mirčių dėl perdozavimo statistikai? Čia matote grafiką. Nors dekriminalizacija iš lėto prasidėjo dar 2002 metais, mūsų paslaugos dar buvo nepritaikytos opioidus vartojantiems asmenims. Dekriminalizacija te buvo tik tai popieriuje, tačiau kai mes iš tiesų pradėjome investuoti į paslaugas, jeigu pažvelgtume į 2015 ar vėlesnius metus, mes pamatysime, kad skaičiai tolygiai krito. Nes būtent tais metais buvo pristatyta daugiau paslaugų, buvo imtasi mažiau baudžiamojo, žmogiškesnio požiūrio. Ir nuo perdozavimo mirusių žmonių skaičius nukrito labai žymiai 2018-2019 metais. O mums tai pats didžiausias ir svarbiausias įrodymas per tuos trejus metus, kad mūsų priemonės veikia, kad tų priemonių reikia. Ir noriu pasakyti nuo to, nuo kokį mes pradėjome. Norėčiau pacituoti 2005 metų komentarą, kurį pasakė vyriausiasis policijos pareigūnas dirbant. Jis sakė, tokie veiksmai yra tolygus, tarsi duotum girtuokliui nemokamą alų ar sriubą rytais, kad jie atsisakytų savo blogio. O jau 2019 metais Estijos šiaurės policijos prefektūros kriminalinės skyriaus vadas pasakė, Estijoje yra tūkstančiai intraveninius narkotikus vartojančių asmenų, kurie dėl savo priklausomybės buvo oficialiai skirti. Daugelio atvejų šie žmonės aklavietėje, jie negali gauti pagalbos, nemato jokios išeities iš padėties. Jiems reikia, kad kažkas juos išklausytų. Labai tikiuosi, kad kitos šalys taip pat seks mūsų pavyzdžiui geriau vėliau negu niekada. Dėkoju. Dėkoju, Aliona. Iš tiesų, nuostabu matyti, kokios pažangos jūs pasiekėte ir pažangos žmonių mąstyme, policijos mąstyme, tam, kad galiausiai atsitrauktumėte ir atsisukėtumėte to baudžiamojo požiūrio į narkotikų politiką, kurti politiką tam, kad padėtumėte žmonėms. Taip pat pastebėjau, kad jūs kalbėjote apie neproporcingą naštą marginalizuotoms grupėms. Tas pats situacija yra ir Lietuvoje. Labai tikiuosi, kad vos tik padarysime pirmąjį žingsnį. Ir mūsų politika bus orientuota į sveikatos priežiūrą. Visi kiti dalykai tiesiog žingsnis po žingsnės susitvarkys. Jūs nuėjote nuo 2002 metų tikrai labai ilgą kelią. Na, Lietuva iš esmės tai beveik visada atsilieka nuo Estijos. Bet tikiuosi, kad 2021 metais mes pradėsim savo kelionę tam, kad įgyvendintume savo politikos tikslus. Dėkoju dar kartą, ar turime klausimų? Estijos atstovai. Ne, klausimų nėra. Tad dar kartą dėkoju Aliona Kurbatova. O dabar norėčiau suteikti žodį Pavelui Bemui, kad jis papasakotų mums apie dekriminalizavimą Čekijoje ir apie tą ilgą kelią, kurį nuėjo Čekija tam, kad pakeistų narkotikų politikos narkotikų politiką. Pavelui, žodis jums. Pirmininkė, gerbiama Morgana, parlamento nariai, profesoriau Kazačkinai, ponios ir ponai, ar girdite mane? Taip, girdime ir matome. Nuostabu, fantastiška. Ačiū, labai ačiū. Aš džiaugiuosi galėdamas dalyvauti šiame svarbiame renginyje Lietuvos parlamente. Norėčiau būti ir Vilniuje kartu su jumis, tačiau tai neįmanoma. Todėl kalbu tiesiogiai čia parlamentarams ir ekspertams per internetą. Labai gaila, kad negaliu atvykti. Tad stengsiu geriausiai pakalbėti, kiek įmanoma geriau. Pristatysiu Čekijos patirtį.
Išgirdęs tai, ką girdėjau iš Alionos apie Estijos patirtį, papasakos apie Čekiją, nes Čekijos patirtis labai panaši. Aš visą laiką žaviuosi, žvelgdamas į duomenis, kurie rodo, kad į sveikatą orientuotą politiką, narkotikų politiką tikrai gelbsi žmonių gyvybės. Buvo smagu matyti, kad nuo 170 iki 26 sumažėjo tas procentas sergančių vykstant naują politiką Estijoje. Sveikinu jūs su tais duomenimis. Būdamas buvęs parlamento nariu, kuris sėkmingai prastumė keletą su narkotikais susijusių įstatymų. Čekijoje aš norėčiau pasidalinti svarbią informaciją ir tuo, kaip naudinga taikyti geriausią patirtį šioj sudėtingai sričiai narkotikų politikai. Aš esu dirbęs ir gydytojų, ir politikų. Todėl visą savo profesinį gyvenimą ieškojau galimybių užkirsti kelią probleminiam narkotikų vartojimui visuomenėje ir padėti tiems, kurie yra priklausomi nuo psichotropinių medžiagų. Ir kaip organizuoti visuomenės sveikatos politiką, kaip derinti sveikatos orientavimą su teisėsauga. Ir buvęs su Pragos meru, turėjau puikią galimybę efektyvę narkotikų politiką taikyti vietos lygiu Pragoje. Kasgi yra Čekijos patirtis, kokie jį taikant efektyvę narkotikų politiką? Čekijos Respublikoje. Panašiai kaip ir visose posovietinėse valstybėse, vidurio rytų Europoje, komunistiniu laikotarpiu narkotikų laikymas buvo laikomas kriminaliniu nusikaltimu ir sukuojamas kaip neteisėta narkotikų gamyba, importas, eksportas ir tiekimas. Perėjus prie demokratijos po 89 metų buvo priimta baudžiamojo kodekso pataisų. Po mūsų revoliucijos žlugus Berlyno sienai mūsų šalyje, kaip ir kitose regiono šalyse, daug kas keitėsi iš esmės. Aš puikiai žinojau, kad pasaulis be narkotikų neįmanomas, neįmanoma pasiekti to tikslo. Tiesiog 50 metų buvo, o mes aprašėme savo narkotikų politiką, kaip nustatėme tikslą sumažinti žalą sveikatą ir socialinę žalą, kurią padarė anksčiau vykdoma politika, draudimo politika. Tam būtina buvo dekriminalizuoti nuo 90 metų Liepos narkotikų turėjim laikymą asmeniniam naudojimui bei tikslo platinimui. Ir dabar tai laikoma administracinė veika, nusikaltama veika. Ir tokiu būdu tačiau narkotikų laikymas su tikslu platinti vis vien lieka baudžiamųjų nusikaltimų. Buvusi Čekoslovakija buvo praktiškai pirmoji Europos valstybė dekriminalizavusi nelegalių narkotikų laikymą ir vartojimą. Esminis asmuo tam procese buvo mūsų prezidentas Vaclavas Havelas, dabar jau miręs. Turėjau taip pat pridurti, kad dekriminalizavimas yra be galo svarbus, atsižvelgiant į teisinę šio proceso esmę, bet Čekijoje tai taip pat svarbu, nes įvesta subalansuota narkotikų politika, skatinanti narkotikų vartojimo mažinimą. Kaip kolegė Aliona iš Estijos kalbėjo, ir sakė,
Politikos veiksmingumui reikalingas yra gydymas, subalansuoti ir integruotą kosto narkotikos politiką, atimant žmogiškų išteklių tarnybas. Taip pat būtina užtikrinti ilgalaikį finansinį tokios politikos tvarumą bei garantuoti, kad bus taikoma gydymas pagrįstas įrodymais, moksliniais įrodymais. Ir tai labai reikalinga. Dekriminalizacija yra iš tikrųjų svarbiausias dalykas. Ir labai svarbu, kad čia dalyvavo Vaclavas Havelas, pirmasis Čekijos prezidentas. Buvo pakeistas baudžiamasis kodeksas. Tos pataisos iš tikrųjų buvo įvestos tam, kad įvesti valstybės sveikatos ir socialinį požiūrį sprendžiant narkotikų problemą. Tačiau, kaip žinome, visuomenė, žiniasklaida ir kai kurie politikai labai jautriai reaguoja į pokyčius susijusius su narkotikų politika. Susidūrėjau su situacija, kad pasipriešinimas buvo naujai narkotikų politikai. Nenorėta dekriminalizuoti šių veikų. Paskutiniame dešimtmetyje Čekija buvo dar vis pereinamo laiko tarp valstybė, o prieš tai dar buvo daug labai vartojimo, narkotikų vartojimo. Ir vadinamoji teisinė bazė vis dar buvo pasenusi. Jautėme 2 metus spaudimą, kompromisai priimti, kompromisiniai sprendimai ir buvo galiausiai priimtas naujas baudžiamasis kodeksas. Narkotikų laikymas be tikslo platinti buvo dekriminalizuotas praktiškai nuo 1999 metų. Aš kartais tą laikotarpį vadinamuoju kaubojų laikotarpiu, kadangi aš asmeniškai jaučiau didžiulį spaudimą iš premjero ofiso, iš vyriausybės kabineto, iš parlamento narių. Todėl buvo pasirinktas toks ribinis kiekis, kas yra mažas kiekis, narkotikų, kas yra didelis narkotikų kiekis. Buvo įvesta ir ribinis kiekis. Ką tai reiškia? Mažo narkotikų kiekio laikymas, bet tikslo platinti, liko administracinė veika, baudžiama veika. Labai įdomu, kad amžiaus pradžioje, šiuo amžiaus pradžioje, nors Čekija ir iš dalies rekriminalizavo, iš dalies narkotikų laikymą bet tikslo platinti, o Portugalija, pavyzdžiui, tuo metu dekriminalizavimo tą laikymą. Tačiau iki 2020 tik tai policijai ir prokurorams buvo prieinama tik tai aiškios taisyklės, kas yra mažas kiekis, kas yra didelis kiekis, ir teismai turėjo taikyti bausmes pagal tas taisyklės. Įstatymai buvo pakeiti vadovaujantis mokslininių projektų pavadintų poveikio naudos ir analizės projektas. Naujų narkotikų teisės aktų originalės projektas buvo parengtas prestižinių organizacijų ir universitetų. Jis buvo pagrįstas moksliniais duomenimis, įskaitant 5 dideles studijas, 26 dalinius tyrimus. Buvo atlikta sąnaudų ir naudos analizės ir po 3 metų duomenys, moksliniai tyriniai
tyrimai ir projekto duomenys buvo surinkti, suburti ir išsiaiškinta, kad rekriminalizacija, dalinė rekriminalizacija parodė, kad jokio teigiamo poveikio vartojimo paplitimui nėra. Pavyzdžiui, žvelgiant į kanapių vartojimą, galima matyti, kad buvo sugriežtintas įstatymas, vis dėlto kanapių vartojimo paplitimas nemažėjo. Tą matome ne tik Čekijoje, bet ir daugelį kitų valstybių. Šiame paveikslėlėje matote, kad įstatymo griežtinimas neturi vartojimo paplitimui teigiamo poveikio. Nes juk mes tikimės, kad jeigu pagriežtinam įstatymą, tai turi pamažėti paplitimas. Bet taip nėra. Iš ties, galima savo, kaip politikams, užduoti klausimą, kai keičiame įstatymą dėl narkotikų, turime kiek vilčių ir kiek grėsmių. Pavyzdžiui, dekriminalizavimus. Galima tikėtis, kad narkotikų vartotojų skaičius didės. Arba kad dekriminalizavimas siunčia blogą signalą visuomeniai, kad narkotikų vartojimas yra normalu. Bet realybėje, Čekijoje bent jau, pas mus visiškai nėra taip. Praėjus keleriems metams mes vadovavomės moksliniais tyrimais, priėmėme Čekijoje naują baudžiamąjį kodeksą, kur orientuojamasi į naują koncepciją dėl nusikaltimų susijusių su narkotikų vartojimu ir atskirtas skirtingų narkotikų vartojimas. Matote čia kaip kai kuriuos ribinius kiekius numatytus iš pradžių vyriausybės, po to Čekijos parlamento. Kokiosgi yra ilgalaikės pasekmės iš Čekijos patirties, galima pamatyti, koks yra sąnaudų ir žalos bei naudos santykis. Galima būtų tikėtis, kad pragmatiniais duomenimis žmogiška politika, paremta narkotikų politika, yra teigiama. Profesorius Kazačkinas jau paminėjo, kad klaidingos narkotikų politikos pasiekmės yra živ paplitimas, hepatito C paplitimas, užslėptų vartotojų skaičiaus didėjimas, mirštamumas, sargamumas, rizikoje visuomenės sveikatai ir socialinės ir ekonominės sąnaudos. Žvelgiant į mano šalies patirtį, galima pasakyti, kad ilgalaikėje perspektyvoje iš tikrųjų geriau vėlgi perdozavimo atveju kiekis toks pat kaip Estijoje. Ta patirtis panaši kaip Estijoje. Ilgainiui živ paplitimas mažėja tarp švirkščiamuosius narkotikus vartojančių žmonių, taip pat mažėja jų mirštamumo ir sergamumo atvejai. Taigi pragmatiškas ir žmogiškumo orientuotas politikos požiūris yra veiksmingas ir išties mažina živ paplitimą tarp švirkščiamųjų narkotikų vartotojų. Jis mažina hepatito C paplitimą tarp švirkščiamųjų narkotikų vartotojų, mažina užslėptų vartotojų skaičių, vartojančių išvirščiamuosius narkotikus. 80%
narkotikų vartotojų anksčiau neturėjo jokių kontaktų su sveikatos apsaugos institucijomis, dabar priešingai jau 80% švirkščiamų narkotikų vartotojų turi kontaktų su sveikatos apsaugos ir socialinėmis tarnybomis. Mažėja, akivaizdžiai, švirkščiamų narkotikų vartotojų mirštamumas, sergamumas, taip pat galima apskaičiuoti, kaip ekonomiškai tai apsimoka. Galime įrodyti, kad į sveikatą, į visuomenės sveikatą organizuota pragmatiška narkotikų politika mažina socialinės ir ekonominės sąnaudas. Kokios reikalingos priemonės, kad pakeistume mąstymo paradigmą? Mano nuomonė, svarbiausia paradigma tai yra dekriminalizavimas. Taip pat svarbu suprasti geriausią praktiką, kuri jau įvesta kitose valstybėse. Maži kiekiai, specializuotas mokymas, specializuotas gydymas. Taip pat svarbu šviesti visuomenę, šviesti be abejo visus vartotojus, taip pat per žiniasklaidą informuoti visuomenę, per kitas priemonės, politikus informuoti, informuoti sprendimus priimančius asmenis ir visuomenės administravimo institucijas. Taip pat pagrįsti politiką įrodymais, moksliniais įrodymais. Ir taip pat svarbu galvoti, kiek tai kainuoja. Taigi, bet kokia politika mūsų valstybėse turi skatinti taupimą. Ir narkotikų politika į visus valstybės įskaitant Čekiją skatinti taupimą ir reikia tam aktyvios lyderystės. Net Čekijoje vis dar išlieka stigmatizavimo procesas ir problema. Nors Haclevas Havelas ir stengiasi dekonstruoti stigmą, bet ji vis dar išlieka. Labai dažnai vis dar žvelgiama į narkotikų vartotojus kaip į žmonės, kurie nepriklauso mūsų visuomeniai, kurie yra ne mūsiškiai, yra kažkokie, nors jie mūsų vaikai, mūsų tėvai, mūsų broliai, seserys, dukros, sūnus, bet jų mes nepriimame, stigmatizuojame jos, nes jie vartoja narkotikus. Mišel Kazanškinas paminėjo citatą iš Kofenano. Jis buvęs yra Jungtinių Tautų generalinis sekretorius ir aš esu radęs kitą Kofenano citatą, kuri ir taip pat labai paprasta, bet yra atitinka tikrovę. Teistumas kelia daug didesnę grėsmę tiek asmeniui, tiek visuomeniai, nei atsitiktinis narkotikų vartojimas. Kaip žinome, lygint kiek žmonių kilėjimuose sėdi už narkotikų laikymą be tikslo platinti. Matome, kiek daug tų žmonių ten sėdi. Ir net Čekijoje, kuri jau dekriminalizavo 99-aisiais prieš 30 metų narkotikų laikymą be tikslo platinti, veiksmingos į sveikatą orientuotus politikos įgyvendinimo iššūkis vis dar egzistuoja kalėjimuose. Tiesiog naudojami savadarbiai švirkštimuose rinkiniai, švirkščiami tie narkotikai kažkokiais savadarbiais visiškai keistais daiktais. Taigi rekomenduojama visuomenės sveikatos aspektas turi būti prioritetas. Reikia žalą mažinti, sveikatos priežiūrą daryti prieinamą, turi būti prieinamas gydymas, rehabilitacija, prevencija. Antra, dekriminalizuoti narkotikų vartojimą ir narkotikų laikymą be tikslo platinti. Trečia, visuomenė turi turėti galimybę naudotis būtiniausiais dalykais, vaistais, įskaitant opioidais, skausmą malšinančiais vaistais. Ketvirta, švirkščiamų narkotikų vartotojų destigmatizavimas yra būtinas. Ir nauja paradigma Čekijoje. Tai klausimas, kaip reglamentuoti narkotikų rinką. Tai nereiškia legalizacijos. Ir dar viena, neturiu daug laiko, bet vis dėlto reglamentavimas.
susijęs su nusikalstamomis rinkomis, kriminalinėmis rinkomis. Aš kalbu apie, pavyzdžiui, alkoholį, tabaką. Čia ir taip jau yra didžiulis iššūkis visuomenės sveikatos politikai. Mes kalbame ir apie priklausomybės ir reikalinga integruota kovos su narkotikos politika ir politika, kalbant apie alkoholį, tabaką, neteisėtus narkotikus, bet taip pat ir lošimą ir žaidimus. Tai didžiulis iššūkis Čekijos Respublikai. Ir noriu įrodyti, pasakydamas, tai pažvelkime į rizikos veiksnius susijusius sveikata. Mes matome, kad tabakas yra antroje vietoje, alkoholis penktoje vietoje pagal riziką, o vadinami nelegalus narkotikai tik 19. Taigi mes žinome, kad galimybės ir rizikos yra labai arti vienos kitų, bet Lietuvai linkiu visokerio pasiekmės, laikau už jūs kumščius ir tikiuosi, kad dekriminalizuosite narkotikų laikymą ir vartojimą be tikslo platinti. Ačiū už jūsų dėmesį. Ačiū labai, Pavelai, ir tai buvo iš tikrųjų labai įdomu jūsų klausytis, jūsų patirties pasisemti apie kriminalizavimą po to vėl. Dekriminalizavimo ir man labai įdomu buvo išgirsti, kad jūs stebite, kas vyksta, kai pokyčiai gyventinami ir jūs žvelkite, kokie yra rezultatai. Daugelį šalių to nedaroma ir Lietuvoje to nedaroma, beje. Mes investuojame į daugą, bet po to nežiūrime, kokie rezultatai, o tai privaloma turėtų būti. Analizuoti rezultatus. Iškalbant apie Lietuvą, Latviją ir Estiją, mes iš tikrųjų turime didžiausias problemas su išvirkščiamųjų narkotikų vartojimais. Pas mus daugiausiai živ paplitimas didžiausias Europoje tarp tokių vartotojų ir mirties dėl perdozavimo atveju daugiausiai Lietuvoje iš Europos Sąjungos valstybių. Taip pat Lietuva gerai žinoma dėl savo kalėjimų perkrovimo, akivaizdu, kad mūsų sprendimai priėmėmi per lietai. Ačiū dar kartą už jūsų pasidalimą patirtimi ir perinu prie kitų. Pranešiu, kol kas nematau jokių rankų pakeltų, o mes vėluojame pagal programą, todėl dabar aš duosiu galimybę pasisakyti kitiems pranešimams. Ačiū, Pavelai, dar kartą. O dabar kalbame apie Portugaliją. Labai gaila, kad gydytojas daktaras Ricardo Baptista Leite nebus su mumis tiesiogiai. Jis mums atsiuntė video įrašą savo pranešimo, kur mums jis video įrašą padarė, ir mes jį išklausysime. Tai bus Ricardo, o jo kolega Luis Mandao pristatys pranešimą ir atsakys į jūsų klausimas. Taigi dabar video, o po to iš karto Luisas, žodis jam. Hello, my name is Ricardo Baptista Leite and I am a member of Parliament. Esu Ricardo Baptista Leite. Esu Lisabonoje, Portugalijos parlamento narys. Taip pat esu organizacijos UNITE steigėjas prezidentas. UNITE – pasaulinis parlamentarų tinklas, kurio tikslas – užkirsti kelią užkrečiamosioms ligoms kaip pasauliniai grėsmiai. Šiuo metu egzistuojančiai daugiau nei 70 pasaulio valstybių. Man buvo didelė garbė priimti jūsų kvietimą dalyvauti Lietuvos Respublikos Seimo rengiamoje svarbioje konferencijoje narkotikų vartojimo dekriminalizavimo tema. Ir dėl to norėčiau Čia gerbiamai kolegijai Morganai Danieliai už kvietimą ir šio susitikimo organizavimą. Norėčiau pasveikinti kitus pranešėjus, o ypač mano brangų draugą Mišelį Kazačkiną. Ačiū visiems, kad skirite laiko tokiam svarbiam klausimui, kuris nebejotinai paveikė milijonų žmonių visame pasaulyje gyvybės. Manęs paprašė pasisakyti apie Portugalijos narkotikų dekriminalizavimo patirtį. Minime jau 20-asias šios mūsų šalyje įgyvendinamos veiksmingos politikos metinės. Jos rezultatai teigiami. Kad galėtume kalbėti apie tai, kur esame šiandien, privalome pažvelgti ir į tai, kas mus čia atvedė. O žvelgdami atgal į praėjusio šimtmečio 10-metį galime matyti, kad tuomet Portugalija išgyveno tikrą heroino epidemiją. Maždaug 1% šalies gyventojų turėjo vienokių ir kitokių su probleminių narkotikų, ypač heroino vartojimų susijusių problemų.
dėl jų kilo nusikaltimo skaičius, socialiniai ir ekonominiai neramumai, nukentėjo šeimos. Visai nesvarbu, kuri visuomenės dalis, kaip turtingai ar skurdžiai gyvenanti, visus neigiamai paveikė probleminis narkotikų vartojimas. Tuo metu už bet kokių narkotikų vartojimą žmonės būdavo įkalinami. Tad mūsų kalėjimai tiesiog persipildė narkotikus vartojančiai žmonėmis. Tai niekaip neužkirto kelio narkotikų prekybai. Tai nepadėjo spręsti problemų tiems, ypač tiems, kurie turėjo sveikatos problemų kilusių dėl probleminio narkotikų vartojimo. Tad nieko nebuvo padaryta sprendžiant narkomanijos ir psichinės sveikatos problemas. Matydamas, kokia sudėtinga situacija, Portugalijos parlamentas 2000 metais suprato, kad būtina kažko imtis, kažko dramatiško. Tuomet Portugalijos parlamento nariai ėmėsi drąsaus žingsnio ir parengė naujo pobūdžio teisės aktą. Juo narkotikų vartojimas netapo legalus, tačiau ir nebebuvo laikomas nusikaltimu. Kitaip tariant, remiantis tuo įstatymu, narkotikų vartotojai nebebūtų laikomi nusikaltėliais, o žmonėmis, kurie galėtų pasinaudoti mūsų nacionalinės sveikatos sistemos teikiamos paramos naudą. Taip mes, kaip sakome, dekriminalizavome narkotikų vartojimą. Šį teisės aktą priėmėme ir pradėjome įgyvendinti praktikoje 2001 metais. Praktikoje įgyvendinome tuo pačiu metu, kai buvo sukurta visuotinė žalos mažinimo sistema, kuri užtikrino, kad ji būtų prieinama kiekvienam asmeniui, bet kurioje šalies vietoje. Buvo laikomas požiūrio, kad viena vertus bus užkirstas kelias neigiamiems su narkotikų vartojimu susijusiems padariniams, taikant švirštų keitimo programas, farmakoterapiją, metadonu ir kitas programas, ir kita vertus bus užtikrinta, kad sudaroma galimybė lengvai gauti pagalbos psichinės sveikatos srityje ar kitokių sveikatos priežiūros paslaugų ir jos padėtų tiems, kam jų reikia ar kas jų nori. Prabėgus 20 metų, 2021 metais pamatėme, kad nuo tada su narkotikų vartojimu susijusių užkrečiamų ligų, pavyzdžiui, živ ir AIDS, kurios 10-mečio pabaigoje sudarė 50% naujų infekcijų, šiandien mūsų šalyje naujų živ infekcijų atvejai nesiekia ne 2%. Iš esmės, ši priežasis, kaip svarbus infekcijos šaltinis, išnyko, nes buvo taikomi žalos mažinimo būdai ir dekriminalizavimas. Kita vertus, praktiškai nebeliko ir su narkotikais siejamų nusikaltimų. Kalėjimuose nėra nei vieno kalinčio už narkotikų vartojimą. Be to, mūsų rezultatai, kalbant apie reabilitacijos centrus ir apskritai reabilitaciją, yra daug geresnė nei kitose šalyse. Ir dar matome, kad priešingai nei tuo metu kalbėjo kritikai, Portugalijoje visų rūšių narkotikų vartojimas išlieka mažesnis nei vidutinis dauguma Europos Sąjungos valstybių. Tai tik įrodo, kad dekriminalizavimas buvo veiksmingas ir mūsų šalis netapo narkotikų vartojimo vieta, nors kai kurie buvo tai pranašavę. Taip nenutiko, nes mes nesiekėme reklamuoti, skatinti narkotikų vartojimą. Pagrindinė mintis buvo sukurti saugią aplinką tiems, kurie juos jau vartojo, ir užtikrinti, kad gerbėme žmonių orumą, laikomės žmogaus teisų principų ir užtikrinti, kad sveikatos priežiūros paslaugos, psichinės sveikatos priežiūros paslaugos ir socialinės paslaugos būtų lengvai prieinamos, ypač tiems, kurie atsidūrė itin pažeidžiamoje padėtyje ar įklimbę į probleminį narkotikų vartojimo moratoriumą. Manome, kad Portugalijos pavyzdį galima kopijuoti ir pritaikyti bet kur pasaulyje. Be abejo, dar daug reikia ką nuveikti, kad žengtume į priekį dar efektyviau. Tačiau tai yra pirmoji priemonė, kuri, manome, buvo pati svarbiausia, siekiant suvaldyti padėtį Portugalijoje ir tuo pačiu užtikrinti, kad maksimaliai socialinių ir ekonominių požiūrį išnaudotume, kad apgintume labiausiai pažeidžiamus asmenis ir nei vieno neužmirštume.
Tikiuosi, mūsų patirtis padės ir jums, svarstant, ką daryti jūsų šalyse, konkrečiai Lietuvoje, nes diskutuojate apie dekriminalizavimą ir padės suprasti jo potencialią naudą tiek šaliai, tiek joje gyvenančioms bendruomenėms. Dėkuoju. Dėkuoju, gerbiamas Ricardai. O dabar žodis Luisui Mendalu. Ar jūs esate prisijungę? Sveiki, aš tiesiog norėjau pasidalinti savo prezentaciją. Ar mane girdite? Taip, puikiai, jūs girdime ir matome jūsų pranešimo skaidres. Dėkuoju. Pirmiausia, norėčiau perduoti linkėjimus jums, gerbiamoje Morgana Danielė. Man džiugu susitikti su drąsiais politikais, kurie kalba tokiais sudėtingais klausimais. Iš mano patirties, mes Portugalijoje matėme, kad iš pat pradžių buvo sunku kažko imtis. O dabar matome, kad pagalbos galima rasti įvairiuose sektoriuose, tiek politikoje, iš kairiojo ar dešiniojo sektoriaus. Ir kad imamasi svarbių žingsnių. Dar kartą norėčiau atsiprašyti, kad Ricardo Baptista Leite negalėjo dalyvauti internetu šiandien. Prieš pradėdamas savo pranešimą noriu pasakyti, kad Estijos, Čekijos Respublikos patirtis labai svarbi ir aš labai atidžiai klausiausi kiekvieno žodžio, kurį pasakė Mišelis Kazačkinas. Jis yra brangus mano draugas. Pats kalbėsiu apie dekriminalizavimą Portugalijoje. Paminėsiu Portugalijos kontekstą apskritai. Portugalijos narkotikų dekriminalizavimą, politikos rezultatus, pateiksiu išvadas. Norėčiau pateikti skaidrą šiek tiek kitoje pusėje, galbūt matysite geriau. Prieš 20 metų Portugalija tapo pirmoji Europoje valstybė, kuri pradėjo taikyti inovatyvią strategiją, kalbant apie narkotikų, kalbant apie narkomaniją, dekriminalizavusi narkotikų vartojimą, laikymą. Portugalija pradėjo 21 amžių su nauja filosofija, siekdama suvaldyti problematinį narkotikų vartojimą ir rimtamasi naujos politikos. Iš esmės, aš labai svarbu dekriminalizavimas, tačiau pati baudžiamoji sistema yra pakankamai švelni. Pasistengite išvengti didelių baudų tiems žmonėms, kurie vartoja narkotikus be tikslo platinti. Nes dekriminalizacija tokio atveju išliks tik tai popieriuje, bet netikrame gyvenime. Ir norėčiau paminėti dar vieną dalyką. Labai svarbu, kad tie maži narkotikų kiekiai iš tikrųjų atitiktų tai, ką žmonės vartoja kiekvieną dieną, o ne kažką, kas ekspertas įsivaizduoja, kad jie žmonės suvartoja. Mano manimu, bet kokių narkotikų laikymas savo reikmėms, nepardavimui, 14 dienų, nėra baudžiamas pagal, net nėra taikoma baudžiamoji atsakomybė. Šiandien manau, kad everything started in late
kalbant apie narkotikų politiką, visas prasidėjo 8 dešimtmečio pabaigoje. Ir pasikeitus Portugalijos prezidentui atsirado situacija imtis naujos narkotikų politikos. Pasikeitus valdžiai, mes galėjome laisvai kalbėtis ir galėjome pasakyti, kad susidūrėme su milžiniška problema susijusi su narkotikų vartojimu. Čia matote. Aštuntadešimtmečio pabaigoje Portugalija susidūrė su labai rimta socialinė ir visuomenės sveikatos problema, todėl kad išaugo narkotikų vartojimas ir narkomanijos atvejų skaičius. Taip pat buvo suskaičiuota, kad iš viso tuo metu buvo 100 000 heroino vartotojų. Tai buvo intraveninių narkotikų vartotojų ir iš esmės jis sudarė 1% gyventojų narkotikų vartojimas augo lygiai tuo pačiu greičiu, kaip ir infekcinių ligų skaičius, šalies skaičiai, kalbant apie živ atvejus susijusius su narkotikais, buvo vieni didžiausių Europos Sąjungoje ir taip pat mūsų šalyje buvo antras pagal dydį živ paplitimas tarp intraveninių narkotikų vartotojų. Šiuos duomenis 2000 metais pateikė Europos narkotikų ir narkomanijos stebėsenos centras. Baudžiamojo pobūdžio narkotikų politika dėja žlugo, jai nepavyko sumažinti narkotikų vartojimo. Ir tokia politika baigėsi pervilkytais kalėjimais. Ir tuose kalėjimuose kalėjo su narkotikais susijusius nusikaltimus atlikę žmonės. Kalėjimų sistema, teisėtvarkos institucijos, teismai dirbo, skiria labai daug pastangų, išnaudojo labai daug ekonominių išteklių. Ir buvo akivaizdu, kad sistemoje būtini pokyčiai. Čia matote skaičius, kiek žmonių buvo įkalinta, taip pat mirčių nuo perdozavimo skaičius buvo labai didelis. Galiausiai buvo surengta didžiulė konferencija. Ši konferencija tęsėsi 4 dienas. Galiausiai pasiekėme tokį tašką, kada buvo paskirta komisija, kuri buvo įpareigota parengti naują nacionalinę narkotikų strategiją 1990 metais. Tam tikros pagrindinės reformos vyko ir iki 2000 metų adatų keitimo programa prasidėjo 1993 metais. Čia 1/3 per daug įrašyta. Taip pat daugiau programų skirtų gydyti opioidų antagonistais. O čia trūksta 1-0. 2001 metais gydomų opioidų antagonistais buvo 2000. Apskritai išaugo opioidinės terapijos programų skaičius. 1997 metais ekspertų komitetas, kuris sudarė ekspertai iš įvairiausių sričių, parengė išsamią ataskaitą apie situaciją ir parengė strategiją dėl tvarios intervencijos. Vyriausybė patvirtino
šią programą priėmusi ministrų tarybos rezoliuciją balandžio 22 dieną, tokia nacionalinė strategija kovai su narkotikais ir narkomanija buvo parengta nuo 1990 iki 2000 metų. Kartu su tomis priemonėmis buvo įvestos tam tikros naujos nuostatos, kalbant apie psichoaktyvių medžiagų, visų psichoaktyvių medžiagų dekriminalizavimą. Taip pat buvo priimtas įstatymas, leidžiantis narkotikus įsigyti ir vartoti, kai nėra tikslo parduoti. Buvo taikytas naujas narkotikų politikos požiūris ir iš esmės tokia nauja narkotikų politika Portugalijoje pakeitė apskritai visuomenės suvokimą apie narkomaniją. Ir taip pat buvo pradėta matyti, kad narkotikai ir narkotikų problemos nėra vien tik tai baudžiamosios justicijos problema, bet ir visuomenės sveikatos problema. Tad mes nuo tų šuvelių narkotikų vartotojų persekiojimo, mes perėjome prie didžiųjų tų ryklių narkotikų prekeivių persekiojimo. And concentrated on the deep fish, on the laundering money system, etc. Atkreipėme dėmesį apskritai į pinigų plovimo visą sistemą. Dar vienas dalykas, kuris mano manimo yra labai svarbus Portugalijoje, tai yra tai, kad mes stengiamės įgyvendinti įrodymais grindžiamą politiką, kuri atitiktų geriausias tuo metu mokslo žinomas žinias ir pagerinti situaciją. Šiuo metu mes turime daug daugiau žinių ir informacijos, nei kad turėjome 2000 metais. Todėl mes turime tokią narkotikų politiką, kuri yra grindžiama naujausiom žiniomis ir žmogaus teisų principais. Tuo metu buvo sukurta priklausomo elgesio priklausomybių intervencijų centro tarnyba. Tai buvo organizacija, kuri buvo skirta teikti socialinės ir žalą mažinančias paslaugas. Ši organizacija skatina mažinti narkotikų vartojimą ir taip pat stengiasi užkirsti kelią priklausomybę sukeltam elgesiui ar pačių priklausomybių mažinimui. Yra taikomos opioidų pakaitinės terapijos. Praėjusiu metu pabaigoje mes taip pat parengėme programas, šioje tarnyboje parengė, ši tarnyba parengė programas ir narkotikus vartojams asmenims, kurie serga hepatitu C. Gerbiamas Luisai, gal galite pereiti prie išvadų? Taip, taip, jūs turite mano prezentaciją, turite skaidrės. Aš tiesiog norėčiau pateikti šiek tiek duomenų. Prieš 17 metų kasdien mirdavo 20 žmonių nuo perdozimo. Šiuo metu tai yra tik tai vienas. 1990 metais už su narkotikais susijusius pažeidimus buvo įkalinami keli tūkstančiai žmonių. Dabar tas skaičius yra nukritęs. O šioje skaidrėje jūs matote, kiek yra susiję živ atvejų, kurios sukelia dėl narkotikų vartojimo. Skaičiai iš tiesų matote stulbinantys, tai žiūrėkite geltoną eilutę, tai yra živ infekcijų susijusių narkotikų vartojimo skaičių rodantį. Skaičių, kaip jau Ricardo sakė, mes
Šiuo metu šis skaičius siekia mažiau nei 2 procentus. Tad, kaip matote, nauda yra milžiniška. Dėkuoju. Dėkuoju. Dar kartą norėčiau pasikartoti. Paprastai valstybės pradeda spręsti problemas tuo metu, kuomet epidemijos skaičiai išauga, kuomet mes matome, kad iš tiesų jau sprendimai būtini siekiant pakeisti, pataisyti situaciją. Prieš 20 metų tokia situacija buvo Portugalija, dabar Lietuva, Latvija, Estija. Jie šios valstybės susiduria daugiausia problemų su naujausiais živ atvejais, perdozavimo mirtimis ir kalėjimų perpildymu. Mes taip pat kalėjimuose matome daug živ protrūkių visoje Europoje, to tikrai nematyta jau daug metų, bet tai vis dar vyksta mūsų valstybėje. Tad iš tiesų mes susidūrėme su milžiniška problema, nes labai tikimės, kad galiausiai mes vis tik tai pakeisime į teigiamą linkmę mūsų narkotikų politiką ir pradėsime spręsti problemas ir padėti žmonėms užuot juos bandę. Dar kartą, žinau, kad Norvegija taip pat eina tą linkmę, ir ar mes turime ponę Toirę Sorensen su mumis, ar jis mus girdi, norėčiau suteikti žodį Toirė Sorensen, kuris papasakos apie tai, kas šiuo metu vyksta Norvegijoje ir kaip jūs matote situaciją, kaip ieškote sprendimų. Dėkuoju. Thank you very much, Morgana. Do you hear? Ačiū, Morgana, ar girdite mane? Taip, girdime. Puiku, girdite, gerai. Pasistengsiu pristatyti savo pristatymą ir papasakosiu apie Norvegijos procesus. I'm not quite sure if you can see my Nežinau, ar matote mano skaidres. You cannot? Ne. Nematote. Okay, then I think I just Aha, supratau. Try to Tuomet tiesiog pristatysiu, kalbėsiu, neieškosiu dabar tų prezentacijų. Skaidru, ačiū už kvietimą, tai ir galimybę dalyvauti ir pristatyti Norvegijos narkotikų politikos reformą siūloma Norvegijos vyriausybės. Dėl šio pasiūlymo dabar vyksta diskusijos visuomenėje ir parlamente. Balsavimas numatytas šių metų birželio 3 dieną. Aš trumpai aptarsiu istorinį ir politinį pasiūlymo pateikimą kontekstą. Vėliau aptarsiu su narkotikais susijusių veikų reglamentavimą Norvegijoje. Tada pristatysiu narkotikų politikos reformos modelį ir priežastis, dėl kurių jame atsirado įvairius komponentai. Visų pirma, po 2001 metų, kai įsigaliojo Portugalijos įstatymas dėl dekriminalizavimo, Norvegijoje, kaip ir daugelio kitų šalių, keitėsi požiūris į tai, kaip valstybė turėtų spręsti neteisėtų narkotikų problemas ir kaip traktuoti narkotinių medžiagų vartotojus. Iš esmės, pereita nuo baudžiamųjų priemonių link į sveikatą orientuotos narkotikų politikos, derančios su žmogaus teisų principais. Praeitą amžiaus paskutiniais dešimtmečiais Norvegija keitėsi narkotikų politiką. Atsirado rimtų programų, tokių kaip substitucinis gydymas, pakaitinis gydymas metadonu. Buvo Osle įsteigta 2009 metais speciali tarnyba gydanti nuo priklausomybių, tačiau narkotikų paplitimas išliko didelis. Pokyčiai tikri Norvegijos kovos su narkotikais politikoje pastebimi nuo 2015 metų, kai įvairių politinių partijų programose staiga atsirado reformą palaikančių pareiškimų.
sprendžiant su narkotikais susijęs problemas, imta siūlyti suteikti daugiau dėmesio sveikatai ir gydymui, siekiant švelninti represinės priemonės ir baudžiamąsias nuostatas. Tačiau šis procesas vyksta ir iš apačios į viršų. Norvegijos reforma sietina su vartojančių ir vartojusių narkotikus asmenų organizacijomis, kurios kreipėsi į Norvegijos politikus prieš Jungtinių tautų generalinės asamblėjos 16 metų posėdį narkotikų klausimais, prašydamos keisti esamą narkotikų politiką. Jie reikalavo žmogaus teisės atitinkančios nacionalinės ir tarptautinės narkotikų politikos ir prašė, kad formuojant tokią politiką būtų išgirstas ir jų balsas. Be to, užuot taikius bausmes ar prievartos priemonės, jie ragino dekriminalizuoti neteisėtų narkotikų vartojimą ir laikymą asmeniniam naudojimui be tikslo platinti. Tai buvo svarbi peticija iš jaunimo organizacijos. Norvegijos ministras, sveikatos ministras Bent Høie, atstovaujantis konservatorių partijai, atsižvelgdamas į tai pakeitė savo nuomonę. 18 metais, kai liberalų partija prisijungė prie koalicijos su konservatoriais ir pažangos partijos, narkotikų politikos reforma tapo oficialia dabartinės vyriausybės politika. Cituoju, vyriausybė vykdys kovos su narkotikais politikos reformą. Šios reformos tikslas užtikrinti geresnės paslaugas asmenims, kenčiantiems nuo narkotikų vartojimo sutrikimų. Perkeliant atsakomybę už narkotikų vartojimą ir laikymą iš teisingumo institucijų į sveikatos priežiūros sektorių ir tokiu būdu keičiant visuomenės reakciją į neteisėtų narkotikų vartojimą ir laikymą asmeniniam vartojimui be tikslo platinti. Šio pareiškimų vyriausybė rodo vertinantį narkotikų ir vartojimą ir priklausomybę visų pirma kaip sveikatos problemą, o ne teisingumo klausimą. Vis dėlto vyriausybė aiškiai nurodė, kad reforma nėra žingsnis bet kokios rūšies neteisėtų narkotikų legalizavimo link. Kovo 18 metų mėnesį vyriausybė paskyrė komitetą kovos su narkotikais politikos reformos įgyvendimo modeliui nagrinėti ir įvertinti. 19 metų gruodžio mėnesį komitetas pateikė ataskaitą nuo bausmės prie pagalbos. 21 metų vasario 19 vyriausybė pateikė parlamentui pasiūlymą dėl savivaldybės sveikatos priežiūros paslaugų į tą įstatymo pataisų, baudžiamojo kodekso pataisų ir kitų pataisų, daugiausiai paremtų komiteto pranešimu. Tačiau iš pradžių pakalbėsiu apie tai, kaip Norvegijoje šiai dienai reguliuojami su narkotikais susiję klausimais. Norvegijoje narkotikus reglamentuoja vaistų įstatymas ir baudžiamasis kodeksas. Skirtingai nuo kitų šalių, už faktinį neteisėtų narkotikų vartojimą taip pat baudžiama. Pagal vaistų įstatymą, narkotikų įstatymą draudžiama vartoti arba laikyti narkotikus. Už nesilaikymą taikomos baudos nuo laisvės atėmimas iki 6 mėnesių arba ir tos baudos ir baudos ir laisvės atėmimas. Narkotikų įstatymą reglamentuojamas narkotikų laikymas skiriasi nuo baudžiamojo kodekso reglamentuojamo laikymo. Narkotikų įstatymas reglamentuoja tik nedidelio narkotikų kiekio asmeniniam vartojimui, bet tikslo platinti atvejus, bei tarp narkotikų įstatymą ir baudžiamojo kodekso reglamentuojama narkotikų kiekio skirtumas yra viena ar dvi vartotojo dozės, nepriklausomai nuo narkotiko medžiagos tipo. Pagal baudžiamąjį kodeksą asmuo gali būti baudžiamas baudomis nuo laisvės atėmimo iki 2 metų už neteisėtą narkotikų gamybą, importą, eksportą, įsigijimą, saugojimą, siuntimą ar perdavimą. Pagal baudžiamąjį kodeksą sunkus nusikaltimas baudžiamas laisvės atėmimu iki 10 metų. O 1 metų bausmė numatyta už narkotikais susijęs nusikalstamas veikas padarytas dėl neatsargumo. Ypač didelio narkotikų kiekio atveju bausmė yra nuo 3 iki 21 metų laisvės atėmimo. O už sunkius nusikaltimus dėl neatsargumo ar palaidumo baudžiama laisvės atėmimu iki 6 metų. Vyriausybės pasiūlytas modelis iš esmės taikomas ne tokiems griežtiems nusikaltimams narkotikų srityje, tačiau jiems jame keičiasi narkotikų kiekis, už kurio turėjimą bus taikomos bausmės. Vyriausybė siūlo dekriminalizuoti narkotikų įsigijimą, vartojimą ir laikymą asmeniniam naudojimui be tikslo platinti. Tai apima narkotikų pirkimą, vartojimą, laikymą ir saugojimą mažais kiekiais be tikslo platinti. Už visus kitus su narkotikais susijusius veiksmus, pavyzdžiui, importą, gamybą, ir perpardavimą, baudžiamąją tvarką bus
Įdant, kaip ir šiuo narkotikų saugojimą, kai viršėmas ribinis kiekis. Visos medžiagos bus konfiskuojamos nepriklausomai nuo jų kiekio. Reformoje nedaroma skirtumą tarp konkrečių vartotojų grupių bei narkotikų rūšių. Tačiau nustatomi ribiniai dažniausiai pasitaikančių narkotinių medžiagų kiekiai, kad būtų galima atskirti dekriminalizuotus kiekius nuo nedekriminalizuotų. Nustatyti tokius ribinius kiekius yra sudėtinga ir prieštaringa užduotis. Narkotikų politikos reformos komitetas iš pradžių siūlė empiriškai apriboti vartotojų turimą narkotinių medžiagų kiekį. Tačiau konkretus ribinio kiekio nustatymas priklauso ne tik nuo empirinių duomenų. Būtina atsižvelgti į kitus svarbius veiksnius. Pirma, jei nustatomi maži ribiniai kiekiai, tikėtina, kad daug vartotojų vis dar bus baudžiami už narkotikų laikymą be tikslo platinti, o tai prieštarauja pačios reformos tikslui. Tai reiškia, kad reikia nustatyti gana didelius ribinius kiekius. Kita vertus, jei bus nustatomi per dideli ribiniai kiekiai, narkoprekiautojai gali taip pat prie to prisiderinti. Tad policijai bus sunkiau nuspręsti, ar narkotinė medžiaga laikoma ketinant ją perparduoti ar ne. Nėra pagrindo tikėtis, kad narkotikų vartotojai ir narkoprekiautojai nešiosis ribinį kiekį narkotikų su savimi gatvėse. Narkotikai yra brangus, o narkotikų praradimo rizika, konfiskavimo ar vagystės atveju apribos neteisėtų narkotikų kiekį, kuri būtų tikslinga turėti su savimi gatvėje. Nepaisant to, tai svarbus aspektas, tačiau vyriausybė nusprendė, kad visuomeniai nėra naudos iš to, kad asmuo gali turėti per didelį narkotikų kiekį ir būti nebaudžiamas. Labai svarbu atsižvelgti į policijos galimybės tirti sunkesnius nusikaltimus narkotikų srityje ir galima narkotikų platinimo pavojų. Todėl vyriausybė nustatė ribinius kiekius, daug žemesnius nei iš pradžių siūlė komitetas. Be to, baudžiamosios nuostatos nebus taikomos tik trijų skirtingų tipų narkotinėms medžiagoms, neviršinčiams ribinio kiekio. Bet kokiu atveju ribiniai kiekiai turi būti nustatyti taisyklėse, o ne įstatyme. Ir gali būti lengvai koreguojami, jei yra kokiu nors numatytų neigiamų pasekmių, arba jei bendras reformos tikslas nebus pasiektas. Kaip jau minėjau, vyriausybė nori perkelti visuomeninę atsaką į narkotikų vartojimą ir taikymą ir laikymą, bet tikslo platinti, iš teisingumo sektoriaus į sveikatos priežiūros sektorių. Vis dėlto svarbu pabrėžti, kad narkotikų vartojimas ir laikymas tebėra neteisėtas. O prie žmonės, kurie vartoja narkotikus, policija vis tiek turės įgaliojimus imtis veiksmų. Tačiau vietoj patraukimo baudžiamojon atsakomybėn policija nustačiusi asmenis naudojant ar turint narkotikus siūs juos privalomam susitikimui su savivaldybės konsultavimo tarnyba. Savivaldybės konsultavimo tarnyboje šie asmenys bus informuojami apie galimą narkotikų vartojimo riziką ir žalingą poveikį, taip pat gaus profesionalią sveikatos priežiūrą ir konsultavimą socialinės gerovės klausimais. Gavus asmens sutikimą bus įvertintas pagalbos poreikis. Tolesnė priežiūra bus vykdama teikiant įprastas paslaugas, įskaitant siuntimus gydytis nuo narkotinės priklausomybės specializuotosios sveikatos priežiūros tarnybos. Kovos su narkotikais politikos reformos tikslas spręsti narkotikų vartojimo problemą taikant į sveikato orientuotas priemonės ir išskyrus kelias išimtis pagrindinis sveikatos priežiūros paslaugų teikimo principas, kad sveikatos priežiūros paslaugos turėtų būti teikiamos tik gavus sutikimą. Komitetas nerado jokių įrodymų, kad privalomas ar priverstinis gydymas nuo narkotinių medžiagų vartojimo sutrikimų yra veiksmingesnis nei savanoriškas gydymas. Tačiau priešingai, priverstinis gydymas gali padidinti žmogaus orumo, reputacijos ir žmogaus teisių pažeidimų riziką. Tai liečia ir nepilnamečius bei paauglius. Dėl šių priežasčių vyriausybė nesiūlo jokio privalomo ar priverstinio gydymo asmenims, kurie atsisako nuo gydymo ir konsultavimo arba nesiima tolesnių veiksmų. Dėl siūlomų paslaugų. Tačiau policijos nurodymo dėl privalomo dalyvavimo nesilaikymas bus baudžiamas administracinė bauda.
Tačiau bauda nebus išreikalaujama, jei ji nepagrįstai apsunkina asmens finansinę padėtį ar gyvenimišką situaciją. Žinoma, ne visiems, kurie privalo lankyti konsultavimo paslaugas, reikalingas gydymas. Pavyzdžiui, imkime rekreacinį narkotikų vartojimą. Tačiau susisiekiant su visų tipų asmenimis, kurie vartoja narkotikus, teikiant jiems informaciją apie galimus neigiamus ilgalaikius padarinius ir prireikus sudarant jiems galimybę naudoti sveikatos ir socialinės apsaugos paslaugomis, bus puikiai taikoma prevencija. Kalbant apie jaunimą, ypač svarbu kuo anksčiau imtis veiksmų. Tačiau be baudžiamojo persekiojimo ir teistumo, kuris gali turėti neigiamos įtakos jaunimo švietimui ir būsimai profesiniai karjerai bei gyvenimui. Gyvenimas pasiūlymas taip pat grindžiamas komiteto vertinimais, ar dabartinės valstybinių ir tarptautinių lygių prieinamos žinios yra pakankamas dekriminalizavimo pagrindas ar ne. Kaip anksčiau kalbėjo pranešėjai, yra daug priežasčių nebebausti žmonės už narkotikų vartojimą. Komitetas atkreipia dėmesį į tai, kad bausmė yra rimčiausia visuomenės priemonė skirta užkirsti kelią nepageidaujamiems jos piliečių veiksmams ir jiems pasmerkti. Todėl kriminalizavimas reikalauja rimtos priežasties, bet o bausmė turi būti proporcinga padarytam nusikaltimui. Smulkių su narkotikais susijusių nusikaltimų atveju taip, ne visada būna. Bausmė tokiomis aplinkybėmis gali būti pateisinama tik tuo atveju, jei baudžiamoji atsakomybė yra tinkama priemonė neigiamam narkotikų vartojimo pasekmėms mažinti, o kitos priemonės yra nenaudingos arba netinkamos. Be to, bausmės nauda turi būti aiškiai didesnė nei žala. Komiteto nuomonė, geriausios turimos žinios nesuteikia jokių empirinių įrodymų, kad kriminalizavimas turėtų neteigiamą poveikį. Pavyzdžiui, iškirstų kelią narkotikų vartojimui tiek asmenų, tiek visuomenės lygio. Priešingai, turime pakankamai duomenų įrodančių, kad kriminalizavimas ir bausmės už narkotikų vartojimą turi tiek netyčinį, tiek ir numatytą neigiamą poveikį. Bet to labai abejotina prielaida, kad baudžiamosios nuostatos prieš neteisytų narkotikų vartojimą ir laikymą, bet tikslo platinti apskritai turi geresnį prevencinį poveikį nei kitos, mažiau invazinės priemonės. Bendras Norvegijos politikos tikslas siekti, kad psichoaktyvių medžiagų vartojimas visuomenėje išliktų mažas. Dažnai keliamas klausimas, ar dekriminalizacija normalizuoja narkotikų vartojimą, sudarydama galimybės didesniam ratui žmonių išmėginti narkotikus. Jei tai tiesa, ar apskritai yra rizika, kad narkotikų vartojimas visuomenėje padidės ir pagausės neigiamų to pasekmių. Iš šį klausimą sudėtinga ir sunku atsakyti, tačiau tarptautiniai tyrimai, kur duomenys gavo ir įvertino komitetas, įskaitant duomenys iš Portugalijos pranešėjo, nerodo jokio aiškaus priežastinio ryšio tarp baudžiamosios teisės pokyčių ir narkotikų vartojimo paplitimo populiacijoje, nepriklausomai nuo to, ar pokyčiai būtų link griežtinimo ar liberalesnio reguliavimo. Komitetas nerado jokių empirinių įrodymų, kad narkotikų vartojimo ir laikymas bet tikslo platinti ir dekriminalizavimas ženkliai padidintų narkotikų vartojimą. Labiausiai tikėtina, kad yra kitų veiksnių, kurie daro kur kas didesnį poveikį narkotikų vartojimo paplitimui visuomenėje. Gėdos ir stigmatizacijos mažinimas yra Norvegijos kovos su narkotikos politikos reformos tikslas, kaip buvo prieš 20 metų Portugalijoje. Komitetams suteiktuose įgaliojimuose teigiama, kad reformos pagrindas buvo toks, baudžiamasis persekiojimas už narkotikų vartojimą ir laikymą asmeniniam naudojimui bei tikslo platinti prisidėjo prie stigmatizacijos, marginalizacijos ir socialinės atskirties. Tai užkirto kelią narkotikus vartojantiems žmonėms gauti tinkamą ir jiems pritaikytą gydymą bei kitas paslaugas. Nors stigmatizacijos priežasčių gali būti daug, baudžiamosios nuostatos visada atlieka pagrindinį vaidmenį stigmatizuojant visuomenės grupės.
baudžiamo persekiojimo grėsmė, taip pat įtakos tam, ar žmonės linkia ieškoti pagalbos, sprendžiant su narkotikais susijusias problemas. Stigmatizavimas taip pat daro įtaką stigmatizuotai grupiai, teikiamų sveikatos ir priežiūros paslaugų kokybei. Baudžiamųjų priemonių panaikinimas gali padėti stiprinti narkotikus vartojančių ir vartojusių asmenų ryšius su sveikatos ir socialinės paramos tarnybomis. Kadangi bausmė yra griežčiausia visuomenės priemonė asmens elgesiui pasmerkti, o bausmė yra stigma, ir taip ir turėtų būti, sunku suprasti, kaip galima sumažinti šios grupės stigmatizaciją, nediskriminalizuojant stigmatizaciją sukeliančio veiksnio. Išsamei įvertinęs argumentus už ir prieš narkotikų vartojimo ir laikymo betikslo platinti kriminalizavimą, komitetas padarė išvadą, kad rimčiausia visuomenės reakcija negali būti pateisinama kaip tinkamiausia reakcija į narkotikų vartojimo ir laikymą betikslo platinti. Priešingai, komiteto ir vyriausybės nuomonė yra svarių priežasčių manyti, kad siūlomas modelis tinkamiau, žmogiškesniu ir veiksmingesniu būdu, nei baudžiamasis persekėjimas ir baudžiamosios priemonės, atrems su narkotikais susijusius visuomenės iššūkius. Vyriausybė sutinka su komiteto vertinimu, kad šis į sveikatą orientuotas požiūris atitinka jungtintų tų konvencijas, nes narkotinių medžiagų naudojimas ir laikymas lieka neteisėta veika ir ji bus reaguojama, bet jau nebe baudžiamųjų persekiojimų. Be to, vyriausybė mano, kad šis modelis atitinka žmogaus teisių principus ir rekomendacijas, kurias teikia tarptautinės institucijas, įskaitant jungtinės tautas ir kitas institucijas, pavyzdžiui, Pasaulio sveikatos organizacija, jungtinių tautų narkotikų ir nusikalstamumo biuro, vyriausybės žmogaus teisų komisaro biuro ir kitas institucijas. Baigdamas, norėčiau pabrėžti, kad, kaip minėta, Norvegijoje vyksta diskusijos šiuo metu ir dabar negalima pasakyti, ar reforma bus įvykdyta ar ne. Sprendimas dar nepriimtas. Kol kas panašu, kad priimti pataisas nebus lengva, kadangi sutarimo dėl narkotikų politikos reformos kol kas nėra nei visuomenėje, nei politikoje tarp politikų. Policija dekriminalizacijai priešas ir nevyriausybinės organizacijos priešinasi kriminalizavimui. Taip pat politinės partijos kelios yra priešinasi reformai. Yra tokių politinių partijos, kurios už yra prieš. Pažangos partija jau neberemia reformos, kai pasitraukė iš koalicijos. Krikščionys demokratai priešinasi ir ragina balsuoti prieš reformą. Darbo partija, didžiausia partija opozicijos, praeitą penktadienį nusprendė neremti vyriausybės pasiūlymo reformuoti. Tad daugumos parlamente jau nėra, kuri remtų šią reformą. Tačiau parlamentas vis vien vykdys debatus, diskusiją ir mes turėsime palaukti darbo partiją. Pateikė praiškimą, kad jie pasiūlys kompromisą. Jeigu jam pritars konservatoriai ir liberalai, dar neaišku, ar jie pritars ar ne. Tuo baigiu ir ačiū uždėmesi. Labai ačiū Jums. Tikiuosi, pas Jūs tikrai daug diskusijų vyksta ir tikiuosi, kad viskas pasiseks. Aš Jums linkiu sėkmės. Jeigu jums reikia iš mūsų paramos, tai mes galbūt, jeigu įvykdysime tos pokyčius, tai aš jums visada paremsiu. Noriu užduoti jums klausimą dėl modelio, kurį siūlote. Tai vienintelė sankcija, taip sakant, kurią siūlote, tai yra tas konsultavimas su savivaldybės tarnyba. Ir jokių baudų nėra, nes pas mus numatytos piniginės baudos ir man keista. Nežinau, ar esu susirūpinusi, nes
Iš pradžių baudos buvo numatytos mažos, kad jos netaptų vėl neproporcinga sankcija, nes jautriausios grupės negali iš tikrųjų apmokėti tų baudų ir tos baudos pernelyg didelis. O jūsų modelyje yra tik tai nukreipimas gydyti, konsultuoti, taip? Na, yra nukreipimas į savivaldybės patariamąją tarnybą, konsultavimo tarnybą, bet tai privaloma. Ir jūs privalote eiti ten, prisistatyti į tą susitikimą. Jeigu jūs, na, štai Portugalijos modelyje, pavyzdžiui, matėme panašų modelį, tačiau jeigu nepristatote Norvegijoje į tą tarnybą, tuomet tai bus sankcija, bus bauda, o ta bauda apie, na, sakyčiau, 250 eurų. 2500 Norvegijos kronų. Jeigu asmens finansinė situacija ar gyvenimo situacija neleidžia jams mokėti tokios dėlės baudos, tuomet jis atleidžiamas nuo baudos. Taigi išeitis yra, tačiau bauda yra numatyta. Sankcija yra. Taigi jeigu pirmas nurodymas kreiptis konsultavimo nevykdomas, tuomet reikia baudą mokėti. Taip, taip. Ačiū. Supratau. Nematau keliamų rankų, mes jau vėluojame, todėl pereinu kitiems pranešėjams žodžio suteikti. Ačiū Jums labai, ponė Tore. Taip turite, jeigu klausimų dėl Norvegijos modelio, tai galite laisvai su mumis susisiekti. Puiku, fantastiška. Ačiū. Ir dabar perduodu žodį jiems likusiems pranešėjams, kurie kalbės iš teisininkų pusės, iš policijos, teisėsaugos pusės. Visų pirma, profesorius Nick Crofts, pasaulinės teisėsaugos ir visuomenės sveikatos asociacijos vykdomasis direktorius. Nikas, Nikai, žodis jums. Ar girdite mane? Taip, girdime. Sveiki, ar mane girdite? Ačiū, Morgana. Labas vakaras. Na, žinot, aš kalbu iš Australijos, tad man jau vakaras. Ir kalbuosi iš labai atsipalaidavusios visuomenės. Iš tiesų, pranašumas yra būti saloje, nors ta sala ir didelė. Tačiau tai ir rodo, kas nutinka, jeigu laikomės visuomenės sveikatos patarimų. Kaip Morgana ir pasakė, atsiprašau, užmiršau pasveikinti jūs, Morgana, ir noriu perduoti jums linkėjimus kitiems šiam gyvavusiems svarbiems asmenėms. Kaip Morgana sakė, tas pasaulinės sveikatos asociacijos vykdomasis direktorius, tai yra labai aktuali asociacija, kuris tikslas skatinti policijos vaidmenį siekiant visuomenės sveikatos tikslų. Kai kuriems žmonėms tai atrodo gan keista, nes atrodo, kad policija neturi nieko bendros visuomenės sveikatos tikslų siekimas. Policija, kalbant apie sveikatos paslaugas, turi daug ką pasiūlyti. Ir aš norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į tai, kad kriminalizacija neveikia. Ir kriminalizacija yra neproduktyvi. Taip pat negalėtų būti karas su narkotikais vis tik atnešė naudos tam tikriems interesuotiesiems dalyviams, bet ne visuomenėms. Žmonių naudoja daug įvairiausių priklausomybės sukeliančių medžiagų dėl daugelio priežasčių. Taip visada buvo, visada bus. My morning coffee
mano rytinė kava, vaistai nuo kraujo spaudimo, stiklas brandžio, taurė vyno vakare, visi tai yra normalaus gyvenimo elementai. Aš neturiu problemų su priklausomybė sukeliančiam sąlygom savo narkotikams. Paprastai tiesa yra ir tai, kad dauguma žmonių vartojančių kurią nors priklausomybę sukeliančią medžiagą, problemų dėl jų vartojimo neturi. Penktame dešimtmetyje pietų Kinijoje dalyvau viename seminare ir dalyvau sprendžiant vartojimo ir žalos mažinimo problemas tuo metu. Mes parengėme seminarą su visuomenės apsaugos specialistais Kinijoje. Viešosios tvarkos pareigūnai. Pasakojo apie tai, kaip jie baudžia narkotikų pirkėjus. Visiškai buvo nebaudžiama už itin stipraus alkoholinio gėrimo, kuriuose pirmasi iki 50% vartojimo. Tai iš esmės tai tikrai itin žalingas, priklausomybės sukelianti medžiaga. Is Motai. The problem is, generally, as a society, as many societies, the problem is we look at drugs. All day through the seminar, we've been talking about the drugs. It's been pointed out that there are many other issues we should be confronting, but it's the drugs that catch our gaze. We look at the drugs and not at the people. I've been working in the areas of harm reduction and drug policy reform for more than 35 years, in many different ways. And over that long career, the more I look at drugs, the more I see people. It's a simple žmonės sužiūrė. Žmonės, kurie turi problemų, turi problemų su savo gyvenimais, prasta socializacija, neigiama vaikystės patirtis, seksualinis išnaudojimas, diskriminacija ir stigma, nedarbas, benamystė, šie ir daugelis kitų veiksmų lemia probleminį narkotikų vartojimą. Probleminį narkotikų vartojimą. Aš noriu tą akcentuoti, nes daugiau žmonių kalba apie narkotikų vartojimą, bet nekalba apie probleminį narkotikų vartojimą. Tai yra įtikinamai rodo. Talking about Afghanistan, he said until we solve the problem of drugs in Afghanistan, there will never be social economic development. Sakė, kad to, ko mes nesame apie narkotikų vartojimo Afganistane, nebus tinkamo ekonominio ir socialinio vystymosi valstybėje. Bet iš esmės mes turime galvoti ir apie žmonių saugumą ir sveikatą, nes tie žmonės priklausė nuo narkotikų. Ir įtikinamai rodo, kad jaunuoliai turintys problemų su narkotikais, nuo ko jie priklausomi, kad ir kokius problemus vartotumėte, turėjo didelių gyvenimo problemų gerokai. The growing science around the implications, the impact of adverse childhood experiences, multiple adverse childhood experiences, predisposing people to all sorts of adverse social outcomes, including problematic use of or dependence on drugs. Is unchallengeable. Buvo priežastis, kurios privedė prie probleminio narkotikų vartojimo. Narkotikų vartojimo priežastis, kodėl jie žmonės pradėjo skirtis narkotikus, buvo palengvinti durnos egzistencijos skausmą. A social circle where they've been rejected palaikymo socialinėje aplinkoje, mokykloje, visuomenėje. Atitikti žmonėmis, kodėl jie pradėjo leistis narkotikus. Tai dešimtajame dešimtmetyje jauni žmonės pradėjo vartoti narkotikus. Well before they turned to the drugs. Wasn't the drugs parodė, kad jų gyvenimas neigiamai buvo paveiktas dar prieš jiems pradedant vartoti narkotikus. Tad iš tiesų, narkotikui tik tai dar daugiau padidino tos problemas užuot jas sumažinę. Boredom and meaninglessness I would emphasize as being a really major cause of why people end up having problems with drugs. Kitas dar. Another simple fact, the thing that prevents people from, especially young people, from developing problems with their drugs is having something in their lives which is much more meaningful. Svarbu, kad jų gyvenime būtų kažkas prasmingesnio, artimi santykiai,
kuriuose žmogus jaučiasi palaikomas, naudingas ir teikiantis pasitenkinimo darbas ar atsidavimas religijai. Iš esmės reikia, kad jie turėtų kažką prasmingo gyvenime, padėtų jiems išvengti probleminio narkotikų vartojimo. Turime pripažinti, kad narkotikai tapo mūsų politikos dėmesio, kad nereikėtų spręsti tikrų problemų, su kuriomis susiduria mūsų jaunimas. Jei galime save įtikinti, kad narkotikai griauna mūsų žmonių gyvenimus, atsakymas būtų paprastas – atsikratyti narkotikų, išplėšti jas iš jaunimo, iš visuomenės ir tada jau viskas bus gerai. Su šiuo įsitikinimu susiję keli blogi dalykai. Pirma, atsikratyti narkotikų, pašalinti jas iš visuomenės, gauna gyvenimo. Negalime tikrai pripažinti, kad jis tikrai kenkia jų gyvenimo, verčia visiems narkotikų ir nesutelksime į tai dėmesio, vartoti, jie nenustos. Then they won't stop using. If we don't invest in meaningful family support, education, meaningful education, employment, training, job creation, social welfare, and all the rest, then our society will continue to produce young people with that future so who are one of the only resources. I can't tell you the number of times in my research when I ran across the phrase that this young person had failed school. And I turned around, no. The school failed the young person. Atleido mokyklą, bet iš esmės tai ne, tai mokykla jį atleido. Visuomenė jį atleido. Antra, šis įsitikimas nevykė. Jei nesugebėsime išvyti narkotikų iš žmogaus gyvenimo ir iš jaunų gyvenimo, visos sąlygos ir pradėjo narkoti narkotikus, and they're suffering from what are major public health issues, some of the biggest public health issues our society faces. Some acknowledge public health issues, as a very major public health issue. Tačiau joms spręsti užuot pasitelkti visuomenės sveikatos problemas, large sections of already disadvantaged communities, as others say. Tarkim, analizuojame didelės jau ir taip nepalankioje padėtyje esančių žmonių. Taip teikdami iš tiesų mes tik viską bloginame. Mums puikiai sekasi gerinti padėtį. Ir visai prastai sekasi, kai reikia pagerinti gyvenimo padėtyje esančioms žmonėms. Asmenys ir asmenys yra nepalankioje padėtyje, ne todėl, kad jie norėjo. Nes nekvestionuojame socialinių procesų, asmenų sulaikymas už narkotikų vartymą, siunčiant juos per teismus ir narkotikų vartojimo tikimybė nemažėja, tačiau labai tikėtina, kad dėl to jie bus daug labiau linkęs ir narkotikų vartojimą. The strongest predictor of a person's risk of going to jail is having been in jail before. In other words, the goal of jail is to have nothing to change the person's life before. The operator of some something under law will remain suspicious. Not only does it not work, as Neil will show, it makes it impossible. Police are there to enforce the law, and the law is there to protect us. But what does it mean when the law does not address this objective? And police, of course, day after day, carry out activities, stop and search, strip search, arrest, court appearances, all arrest of it, but not only don't work. Tai ne tik, kad neveikia, bet ir blogina. Kiekvienas policijos pareigūnas papasakos apie besisukančių durų principą. Vieną dieną žmogų štai, o kitą dieną jis ir nusitacija. Policijos darbas yra ieškoti trumpalaikių rezultatų, įvykti tas nusikaltimas, būtinas atsakas. Policija neklausia, ar greitas atsakas duos gerų ilgalaikių padarinių ir rezultatų. Tai ne policijos. Kai kas kitas turi tai spręsti. Tai yra dalykas, kurio mes norime atsikratyti, padarykime tai nelegalu ir tegu teisėtvarkos institucijos visą tai įgyvendina. Taigi, tai ne policijos darbas. Na, aš dėl to pasiginčičiau ir sakyčiau, kad tai vis tik turėtų būti jų darbas. Policija yra tam, kad prisidėtų prie visų mūsų bendruomenių narių saugumo ir gerovės. Ir jei policijos veiksmai nepadeda,
which they can see day to day. Policija kasdien gali matyti. Jie turėtų būti skatinami kalbėti, žiūrėti tai kaip į savo darbą gali ir šviesti, aktyviai pasisakyti už pokyčius. Policija turėtų būti neatsiejama visuomenės sveikatos priežiūros komandos dalis, kartu su visais kitais sektoriais, kad būtų galima veiksmingai pakeisti žmonių gyvenimą, užtikrinti saugumą visiems. Saugumas ir saugo galų gale yra sveikatos ir sveikos visuomenės pagrindas. Iš tikrųjų, tai judėjimas, kuris vis dažniau vyksta visame pasaulyje. Policijos institucijos savo kalba vis dažniau laikosi visuomenės sveikatos požiūrį, nes žino ir supranta, kad būtent dėl traumos ar neigiamos vaikystės patirties žmonės, ypač jaunuoliai turintys problemų su narkotikais, atsidūrė tokioje padėtyje. Increasingly, police are partnering with public health and social welfare agencies to find better ways to fight with these public health agencies. Kad rastų spręsti šios visuomenės sveikatos problemas. Nei baudžiamosios teisenos sistema. Bet kuris nors kiek šį darbą dirbęs ir tikrą pareigą matęs policijos pareigūnas pasakys, kad ką nors kriminalizavus jis neišnyks. Bet jau tol, kol yra paklausi, kol yra paklausi, jos nesprendžia socialinė politika ir kol nusikalteliai kraunasi milžinišką pelną. Yra dalis naudojama siekiant papirkti sistemą, už kuriomis siekiama užkirsti kelią prekybai. O nedekriminalizuosime narkotikų, o nepradėsime skirti dėmesio ne narkotikams, o jaunų gyvenimo sąlygoms ir galimybėms, toliau tik dar labiau bloginsime padėtį, kad darėme nuo tada, kai paskelbtas karas prieš narkotikus. Dekriminalizacija nereiškia, kad pralaimėjome karą prieš narkotikus. Tai vienintelė ir būtina sąlyga mūsų jaunimui laimėti. Policija labai dažnai laikoma priešu ir labai dažnai atveju. Jie tokie ir yra. Amerikose žudo juodaodžius. Policijos korupcija daugelė valstybių, bet yra ir tokios komisijos, kurie yra tikri ar potencialus sąjungininkai kovojant su netinkamu požiūriu kontrolės vartojančius žmonės. Daugiau nei 10 tūkstančių policijos institucijų pasirašė vieną svarbų dokumentą ir kalbantį apie. There are lots of police who want to do things different, who want to see things different. They make great advocates, as you will see when they'll speak. Reach out to them, as allies, make them allies, because they are hope allies. Ir tie, kurie dabar klausotės šios konferencijos, prašau, jei tik tai pažįstate policiją, kuri nori kažką daryti kitaip, susisiekite su jais, susisiekite su Neilu, kad jie prisijungtų prie pasaulinės policijos bendruomenės, kuri siekia skatinti žmogišką policijos elgesį. Ačiū. Thank you, Nick, so much. Dėkoju, Nikai. Man iš tiesų buvo džiugu girdėti jūs kalbant apie policiją, kaip apie sąjungininką. Pamenu, mokymuose Lietuvoje vyko mokymai policininkams ir sveikatos priežiūros specialistams. Iš tiesų, per pastaruosius 30 metų bendradarbiavimas tarp jų buvo itin mažas. 1995 metais bendradarbiavimo buvo gana, nes tuomet Lietuva buvo pionierė pasiūlysi žalos mažinimo priemonės rytų Europoje. Tačiau nuo tada daugiau pastaruosius 20-30 metų bendradarbiavimas arba mažinis, arba jo beveik nėra. Tad labai tikiuosi, kad bendradarbiavimas ateityje stiprės ir mes sustiprinsime policijos kaip sąjungininkų poziciją. COVID prašė surengti, vykdyti narkotikų politikos reformą. Jie taip pat matė, kad Lietuvoje taip pat vyksta tų besisukančių durų efektas. Dar kartą dėkoju jums už pasisakymą ir dabar noriu suteikti žodį Neilui Woodsui. Neilai, norėčiau, kad jūs prisistatytumėte ir toliau
papasakotumėte, ką norite pasakyti. Morgana, for inviting me to speak here today. Ačiū, Morgana, kad pakvietėte mane dalyvauti šioje konferencijoje tarp šios įdomių dalyvių. Aš esu buvęs policininkas, aš dirbau, gaudžiau narkomanus ir labai esu tos sistemos dalis. Bet tiesiog taip pat dirbau jungtinėse valstybėse ir čia Europoje kovojant su kriminalizacija. Oponentai sako, kad čia remiamės ne liberalesniu požiūriu, o vis dar yra policininkų, kurių mano, kad reikia bausti. Kaip girdėjome Norvegijoje, vis dar policininkai kalba tais terminais. Aš vis dėlto kalbu apie policininkų patirtį visame pasaulyje. Aš kasdien kalbuosi su policininkais visame pasaulyje, nes dalyvauju tokie partnerystėje tarp policininkų ir leisti asmeninį patirtį papasakosiu, nes asmeninė patirtis labai aiškiai parodo. Aš esu dirbęs slaptai, infiltruodavausi į narkotikų prekybos nelegalius tinklus. Apie 6-7 mėnesius dirbdavau infiltruotas į pačias pavojingiausias struktūras šalyje. Kalbėdavausi su jautriausiais visuomenės nariais. Pasirinkdavau pačius jautriausius, pačius silpniausius tinklų narius, jais lengviausia manipuliuoti ir lengviausia priversti padaryti, ką noriu. Jie tikrai jautrus žmonės, bet jie turi geriausius kontaktus su gangsteriais. Aš galėdavau susipažinti su aukščiau stovinčiais asmenimis tose grupuotėse. Ir žinau, kad tinklai išnaudoja jautriausias visuomenės grupės, įgyvendinant narkotikų politiką, baudžiamasis požiūris yra sistemos dalis ir argi tai nėra baudžiamosios politikos pagrindas. Mes juos traumatizuojame, sadiname kalėjimus dėl kažkokio tipo geresnio gėrio, didesnio gėrio, siekdami mažinti problemas visuomenėje. Na, vienas toks jautrus žmogus Notingeme, aš su juo susidraugavau, tapau jo geriausių draugų, išklausydavau jo, supratau jo vaikystės problemas, nes daug jo klausiausi, praktiškai buvau vienintelis žmogus, kuris jo klausėsi, siekiau ne tam, kad jam padėčiau, o kad juo manipuliuočiau. Ir galiausiai operacijos pabaigoje jis pamėgino nusižudyti, nes jo nuomonė tai buvo paskutinis lašas. Jis pasito visiškai bevertis, nes jis sugebėjo rasti vienintelį žmogų, kuris jo klausėsi, su juo kalbėjosi, vienintelį draugą, o tas draugas buvo visiškai melagis. Bet aš tęsiau savo darbą, nes man, kaip policininkui, buvo svarbu pagauti tokius gangsterius operacijos pabaigoje. Ir man tas tikslas pateisino visas priemonės. Papasakosiu apie vieną operaciją. Northamptone, tokiame mieste. Ten buvo tokia grupuotė, Bergeno berniukai. Jie išnaudojo seksualinį smurtą į savo reputaciją gerinti ir grasinimams įgyvendinti. Jie konkuravo su kitomis grupuotėmis. Aš savaitės bandžiau infiltruotis į tą grupuotę ir susitikti su lyderiais ir galiausiai man pavyko. Mane vos nenužudė du kartus. Ir vienu atveju grupuotė mane visiškai iki nuogumo išrengė, nes galvojo, kad aš turiu kažkokius
įrenginius pasiklausimui. Bet aš toliau dirbau, nes aš maniau, kad mano tikslas pateisina visokias priemonės ir visokią riziką. Ir po to, kai dirbau 7 mėnesius, man pavyko surinkti duomenis prieš pagrindinius 6 gangsterius. Ir jie tikrai buvo labai piktybiški, jie buvo susiję su daugybė žmogžudysčių Birmingeme. Ir galiausiai viso to operacijos pabaigoje po 7 mėnesių, aš visiškai buvau tikras, kad gavau visus sugavau žmonės, kurie susiję su operacija, kad pagavau visus, kas teikia heroiną, kokainą ir visus, kas teikia visus sekso. Išnaudojamas asmenys. Sukaupu duomenis prieš 96 asmenys, 6 pagrindinius gangsterius ir 90 jų varėmėjų. Visą tą tinklą. Ir maniau, kad tai turės didžiulį poveikį, kad pagaliau visą rinką uždarysime. Policininkai iš 5 tarnybų, 100 žmonių buvo įtraukti į tą operaciją, kad ją įgyvendintų. Tiek daug durų atverta, tiek daug žmonių areštuota, tiek daug namų apžiūrėta. Aš vėliau pakalbėjau su žvalgybininku, kuris turėjo stebėti situaciją po operacijos ir žiūrėti, kaip jos poveikės. Ir jis man pasakė, taip, pavyko mums Northamptone sumažinti narkotikų prekyba Northamptone 2 valandoms, tik 2 valandoms. Aš praktiškai 7 mėnesius dirbau, beveik 2 kartus nužudytas buvau, 100 žmonių suimta, daugybė pinigų operacijai investuota ir mes narkotikų prekybą sustabdėme tik 2 valandoms. Kaip sakiau, aš atstovauju tiek tarnaujantiems, tiek jau į pensiją išėjusiems policininkams ir mano patirtį pabrėžė visi. Kiekviename lygyje, nuo gatvių tiek tarptautiniais karteliais, kai tik yra sėkmė prekiaujant narkotikais, kuriamos galimybės kitiems, kai tik tai atsiranda galimybė, kad kiti užpildytų tos galimybės, kurios atimamos. Aš žinau, kad ta grupuotė, prieš kurią dirbau, atrado kitą tarp grupuotę, kurį mes priekiauti tais narkotikais. Kai tik prieš vieną grupuotę atliekama operacija, tai kitos grupuotės iš karto perima tą rinką. Šis naratyvas praktiškai nežinomas visuomenė, akademinėje visuomenėje, politinėje visuomenėje, tačiau tai suprantama policininkų. Visi policininkai visame pasaulyje tą žino. Vienintelis skirtumas tarp valstybių yra tai, kiek nuoširdus yra policininkai, kiek jie atvirai kalba apie realybę. Narkotikų vartotojų baudimas nemažina nusikalstamumo. Nėra jokių įrodymų, kad jis kada nors būtų sumažinęs nusikalstamumą. Asmenų areštavimas dideliais kiekiais, jų suėmimas ir narkotikų kiekiai, kurie yra perimami policijos, tai yra tik policijos darbo ir jų veiklos rodmenys. Policijos veikla dažnai didina nusikalstamumą. Atvirai kalbant, policininkai gali jums bet kokie tarnyboje, bet kokie valstybėje tą pasakyti. Jie turi duomenis, jie turi žvalgybinius duomenis kiekvienoje šalyje. Ir kai tik rinkoje atsiranda tuštuma, ta tuštuma labai greitai ir skausmingai ir smurtiškai užpildoma. O jeigu nesmurtu, tai sumažėja tiesiog kaina narkotikų. Labai dažnai vartojimas vietos lygių tiesiog net padidėja.
Žinoma, aš jums galbūt klausimų keliu, kas turėtų kontroliuoti narkotikų rinkas. Aš pritariu Mišeliai, kuris kalbėjo apie tai pradžioje. Turėtų kontroliuoti valstybė, o ne organizuotas nusikalstamumas. Mums dar iki to labai toli, tačiau šiandien kalbame apie dekriminalizavimą. Dekriminalizavimas gali taip pat sumažinti nusikalstamumą. Jis gali sumažinti nusikalstamumą, o policija to nesumažina, jeigu bausmės, tai tai nesumažina. Kai vartotojų laikymas dekriminalizuotas, sumažinamas problematinio narkotikų vartojimo lygis. Svarbu ne tai, kiek naudoja yra narkotikų vartotojų, bet kiek yra žmonių turinčių priklausomybę nuo narkotikų. Pažiūrėkime į heroiną, pavyzdžiui. Turime statistiką iš Šveicarijos, iš Jungtinės karalystės. Problematiškiausiai 10% heroino vartotojų vartoja 50% rinkos vertės to narkotiko. Tad jeigu pasirūpinsite tik tais problematiškiausiais žmonėmis, sumažinsite rinkos vertę ir tai gali sumažinti nusikalstamumą, o policija negali. Policija gerai dirba, jie, aišku, jeigu juos sumokėsite jiems daugiau, jie dvigubai daugiau narkomanų pagaus, bet rinkos tai nesumažins, tai gali padaryti tik į sveikatą nukreiptas požiūris. Bet štai, pavyzdžiui, Šveicarijoje, kur galima gydytojai gali paskirti heroino vartojimą, ten sumažėjo nusikalstamumas. Bet koks požiūris pagrįsta orientuotas į sveikatą, kuris mažina problematinių narkomanų narkotikų vartojimą, yra labai naudingas. Į sveikatą organizuotas požiūris nėra toks jau manomas, kai yra baudžiama už narkotikų vartojimą. Labai dažnai žmonės į mano argumentą sako, kad, na, aš sakau, pavyzdžiui, nu, tokiu atveju, nesakyt, galbūt mes ne taip ilgam sodiname tos nusikaltėlius, galbūt jeigu jie ilgiau sėdės, tai jie mažiau naudos narkotikų. Ne, tai iliuzija. Kalėjime narkotikai dar daugiau valstybių dvigubai brangesni negu gatvėje. Jungtinėje karalystėje jie 4 kartus brangesni kalėjime nei už jo ribų. Ir didžiulė sudėtinga sistema naudojama, kreditais vartojama. Kredito reitingas priklauso nuo to, kas galima išnaudoti už kalėjimo ribų. Jeigu kažką į kalėjimą pasodinė, na, te, kuris yra priklausomas nuo narkotikų ir jis turi, pavyzdžiui, seserį arba žmoną, ar kitus priklausomus žmonės, tai tuos žmonės išnaudos gangsteriai grupuotės. Vaikai bus išnaudoti, jeigu tie priklausomybę turinti žmonės turi vaikų. Taigi, kuo ilgesnis sėjimas kalėjime, tuo labiau bus išnaudojami žmonės. Ir jeigu bet koks politikas galvoja, kad kalėjime nebus narkotikų ir tai įmanoma, aš pasakysiu, tai neįmanoma, nėra nei vieno pasaulyje kalėjimo, kuriame nėra narkotikų. Kiek besistengsite, korupcija didės. Nes organizuotas nusikalstamumas investuoja į korupciją ir tiesiog narkotikų kaina kalėjime auga. Tiesa yra tokia, kad mūsų dabartinė narkotikų politika yra katastrofa, yra krizė. Nusikalstamumo krizė, korupcijos krizė. Visi šiandien kalbėjo pranešėjai, visiškai teisingai kalbėjo apie gyvenimų gelbėjimą. Be abejo, tai turėtų būti sėkmingos narkotikų politikos matas. Bet aš taip pat kalbu apie nusikalstamumo mažinimą. Nes narkotikų persekiojimas policijos rankomis niekad to nepasieks. Aš visada jūs stengiuosi įtikinti, kad bausmės tai neatsakymas. Ačiū labai už tai, kad mane šiandien išklausėte. Labai ačiū už jūsų išskirtinę prezentaciją, mielai.
Iš tikrai, jūs esate visiškai teisus, kalbant apie kalėjimus. Viskas, kas susijęs su narkotikais Lietuvos kalėjimuose, Lietuvoje egzistuoja pas mus net živ, labiausiai paplitęs. Ir tikimės pokyčių. Aš kaip parlamentarė ir kiti kolegos sieksime pakeisti ir išspręsti šią problemą. Jei yra klausimų bent vienam iš pranešėjų, įskaitant Nilą Woods, metas užduoti juos dabar. O jei neturite klausimų, darysime mūsų konferencijų apžvalgą ir baigiamąsias žinutes. Nematau pakeltų rankų. Erika? Taip, aš irgi nematau, pirmininkę, pakeltų rankų. Gerai. Okay, so thank you once again. Thanks. Ačiū. Ačiū visiems, dar kartą ačiū visiems pranešėjams. Mes transliavome viską socialinėse priemonėse, parlamento televizijoje. 70 žmonių stebėjo šį renginį tiesiogiai ir tikiuosi, kad mes pereisime prie šių debatų sėkmės ir galėsime judėti link į sveikatą orientuoto požiūrio į narkotikų vartojimą Lietuvoje. Ačiū visiems dar kartą ir tikrai tikiuosi ateityje su jumis vėl pasikalbėti konferencijose. Visokiojo pas jums linkiu sėkmės. Ačiū.